OptiBet lažybos, OptiBet lažybos, lažybos OptiBet, OptiBet lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. O kiek tu metų, Lukai, šiaip aš nežinau? 24. O tu Irmos labiau spėjo. Fanas ar Dinamika? Aš labiau Irmos fanas. Nu, kiek tu, 6 metai buvo, kai Dinamika topė. O tu ją bandai išteisinti tada, kai... Ar ne? Kai galimai apsivogė. Galimai. Allegedly. Galimai. Ar toks šitas žodinės gali būti patrauktas galimai teisman. Baudžiakan. Ne, nu, labai fainos dainos. Tai ką, sveiki visi. ne, lysk Luko erdė. Tai spėjo, kad ką, pradedama, ne, Lukai? Norim jau. Gal davai dar kažką pašnekam. Nu ką čia dar daugiau šnekėti? Ne, pradedam. Galim pradėti nuo to, kad pas Benediktą Petkų šiandien naujas kompiuteris ant stalo. Lenovo. Jo, vakar nusipirkau. Bet kažko ekranas mirčio jau klausiu, rokelio, kaip čia starkyt. Bandau driverus atnaujinti, reiks vežti, man atrodo, priduot, kad kažkas ne taip. Geras pirkinys. Geras labai pasiteisinęs. Ir taip, aš kaip vienintelis sėdi su Mac'u ir pas vienintelį ekranas mirksi. Kažkas. O moka šiaip Apple šitą integraciją, ar ne? Ne, dėja nemoka. Nieks nemoka mums integracijas. Tai ta gražia gaida turbūt galime ir pradėti. Sveiki, dar kartą įsijungę tinklalaidę podcastas ir šiandien su jumis esame antrajame, jeigu neklystu, Q&A epizode. Vėl prašėme jūsų, mūsų klausytojai užduoti mums klausimus. Tai jų vėl sulaukiame visai nemažai, tai šiandien Benediktas Petkus, Tadas Alaveičikas, Arūnas Klimavičius ir aš, Lukas Gintautas. Sveiki. Pamėginsim jum į tuos klausimus atsakyti. Tradiciškai mus galėsite klausyti Fanų arenoje, YouTube kanale, bei Podbean ir Spotify platformose. Tai vyručiai visų pirma gal pradėkim nuo to, kad turim klausimą, kada pasiūlysit Jarui kontraktą. Čia... O kas klausė iš to klausimą? Ne pats Jaras klausė. Jaras savo spaudai. Klausė žmogus, kuris iš pradžių paklausė, ar šitie klausimai bus anonimiški. Ai, tai atsakom, kad nebus šitie nebus klausimai anonimiški. Nebus anonimiški, songokai. Tai jo, tai ne, šiaip... Kaip jums patiem? Tadai, tu nebuvai? Kaip labai gerai sužiūrėjau. Kaip tik pirmadienį šeima išvažiavo į pas mamą su vaiku, tai įsijungiau ramiai vienas namie su gerimukais, su škandžiukais. Vienas tai namuose. Kaip ką užkandžiavai prie podcast'o? Aš įvairiai suriu, kai mesytės. Tai jau yra alų gėriai. Gal, ne. Tai vienu žodžiu, labai gerai susižiūrėjo ir Jaras tikrai kaip komentarį kažkas rašė, lik čia buvęs visą laiką toks... Tai jau mateisai ten dėliojo, mes jau čia. Bet labai gerai įsilėjo, patiko klerkiuko ir įžvalgos ir Arūnas pagyrė, kad žmogus matos futbolo žaidės. Ir Arūno bairiai buvo kažkas naujo, ta prasme. Sekmadienis, tai dažniau reiks filmuoti, jeigu Arūnas tiek skali. Tai šiaip labai fainas podas buvo. Tikrai, ir ne tik gerai, aš sakyčiau, pas mus visi pašnekovai pakankamai gerai atsiskleidžia, ir Marius prieš tai buvo, žiemą buvo atskiros laidos, ir prieš tai tikrai praeitais metais, todėl ne tik gerai, bet ir visiems ačiū, kurie ateina, o dar jau sąrašą turim ir ateity, taip kad Nebijokit, sezonas ilgas, viskas gerai čia tokie. Kai kurie komentaruose net pranašiškai ten parašo, atsimenu, kai buvo prieš Česnauskį, kažkas parašė, pakvieskit kokį agentą. Mes jau suplanavome, atrodo, savaitę prieš dabar dėl tų visų sports game'ų ir panašiai. O galim, tipo, kad žmonės spėtų, kas ateis į mes, tipo... Kad atspėtų, kas atėjo. Galima, o pateik variantus. Nepateikus variantus. Tiesiog atspėkit. O dar gera mintis buvo dėl laiko. Kažkaip mes save tikrai biškai varžydome tas 2 valandas, bet dabar gal taip tu ten dėl 10 minučių ilgiau ar trumpiau sorry rokelį. Kaip sako mane, varžysim, bandysim jo filmuoti. Kas norės, tas prasisuk. Kiek šnekasi, o ne kad turim 2 valandas. Nes kartais tikrai turim dar ką pasakyti, bet tas 2 valandas bandome tilpti ir jau katinam temas ir panašiai. Ypatingai tas turbūt, kai pasikvečiam į apžvalginius podcastus pašnekovą dar, kai turim temą kažkokią, tada turbūt būdavo sunkiausia įtilpti tą laiką, bet šiaip jo, ką ir minėjo, kad turbūt neberibosim savęs
Laisvė lėžuviam, žodžiu. Taip, taip. Labai gerai. Ta diena, ta diena darbų nebeplanuosiu. Nes Arūnas dažniausiai būna, kur aš nu, pirma. Dar šiaip sakyčiau, su Jaru buvo tikrai labai gerai, nes mes vakare pirmą kartą rašinėjom. Vėlai vakare, irgi fainas, taip sakyčiau, fainas vaibas, pusė devynius ten pradėjo, jo. Tai dar po grajaus ir ne vienas Arūnas palaus buvo, kaip supratai. tai vienu žodžiu, jo, labai, manau, kad ir tas davė tokį gal, nu, ryte visiems vienaip yra biškai toks dar fresh, ten daugiau. Kaip dabar. dabar. Tai va, tai ką, judam turbūt į... Turbūt jo, pradėkim nuo klausimų, tai pradėsim, Arūnai, nuo klausimo skirto specialiai tau. Vilmantas Remeika klausia, klausimas skamba taip. Arūno seniai norėjau paklausti, prisiminkime 2008 metų rudenį vykusias pasaulio čempionato atrankos rungtynes Belgrade su Serbija. Jau rezultatui esant 0-2, Arūnas ranka atmušė į vartus liekusį kamuolį ir gavo raudoną kortelę. Žygičius po to 11 metrų baudinio neįmušė, tai sprendimą galime vadinti vykusiu. Tai kaip, Arūnai, ten viskas buvo, kai ar atsimeni tą epizodą? Aš atsimenu, jo, esu ne tiek daug raudonų kortelių gavęs ir tą epizodą atsimenu ir ten suveikė instinktas, iš tikrųjų nekartočiau to dalyko, nes rezultatas buvo 2-0 ir ten tikrai nebuvo tos rungtynės, kur mes ten tikėjomės ištraukti ir kai lieka 15 minučių ir ten tiesiog jo kamuolys labai arti Žydrūnas Kračemarskas vartus buvo palikęs ir iš 11 metrų atrodo su galva kaip ir siekiau, bet trūko vieno sprindžio ir sugalvojau ir po to aš tikrai... Pridėti kaip ir Maradona sugalvojau. Jo, galvojau, nu, ten faktas, kad aš stebės ten nuo galvo. Bet tai čia bet buvo... ten instinktas pakėliai ir viskas supranti, kad nu, nieko nėra, sekančios varžybos aš neatsimenu su kuo buvo, ar su Farerais, ar su... kuo, ten tada grupė, toj lentelę pasakysiu, ir supranti, kad tu varžyboms, rungtynėms toms nepadėjai, nu, rezultatas nepasikeis iš principo, tu praleidi kitas rungtynės, ir pliusą ne vieną nemačiau. Ir dešimtie, nu dešimtie man jau tenais, žinok, ir ten jau niekam nebuvo svartėm, buvo lygiai 15 minučių, šansų nebuvo tą dieną mums prieš Serbiją. Todėl labai toksai... Va čia kaip aš atsimenu, tame podcast'e pasakau, kad būna kartais, kaip atrodo, o pakėliai koja įmušė tenais ar nuošalį stovėdamas, atsimenu, arba ranką. Ta prasme, toks instinktas. O paskui supranti, kad nu, jokio pliuso nematau. Nu, nedarė kaip su Airezas pasaulio čempionės, tas tai tikrai matęs, kad norėjo nuimti... Ai, ne, ten kaip būna pastuėjimu, jo, ten trauk ir jau supranti, kad jo, aš ant vartininko visos viltis. Tai tada tais metais čia buvo atrankai 2010 metų, kur aš manyčiau, buvo pati geriausia. Kur 6-0 pradėjot, kur mūsų sukalėt. Kur 6-0, tai va po antro, čia buvo trečias turas, mes pralošėm, tai serbai aplinkė, turėjo 6 taškus, Lietuva po 2 turų, po 3 turų antroje vietoje 6, trečioje vietoje Austrija 4, Prancūzija 4, Rumunija 4, penktoje vietoje ir Farerai 6. Tai neklystu, mes visus metus pusę atrankos ciklo lenkėm prancūzus, ir visas kitas šalis tuo metu. Dabar... Man atrodo, sekančias laimėjom su 9 taškais, mes stovėjom daugiau nei pusė. Tai kiek trūko ten iki to? Ten trūko, mes su Farerais pralošėm prieš paskutinės Farerose, neklystu, ir tada viskas griuvo ir visi aplenkė, ir mes ten likom, turbūt kaip visą laiką likom. O gerai, tai kaip galvojat, pavyzdžiui, jeigu tuomet būtumėt patekę ne į čempą, kur dabar būtų Lietuvos futbolas, kokiam lygi? Tam klausimu nesiruošiu, aš po to, kai bus taip, apie išmokas. aš pakomentuosiu, kur man minti šiandien vieną kilo, ta prasme. Mm. Tai aš sudėsiu tavo atsakymą į tą kitą klausimą. Šiaip, o ką jūs šiaip, ta prasme, ne, nu būtume pinigų užsidirbę, būtume Lietuvos futbolas gavęs išmokų, būtų klubai, nu, tuo metu klubai futbolininkai žaidė užsienyje, todėl tuo metu dar išmokų nebuvo, čia bus kitas klausimas apie išmokas. Mm. Tai... Būtų, iš tikrųjų, čia priklauso labiau ne gal net kokia tuo metu federacija ir ką būtų sugebėjusi išspausti, nes atsiminkim, Latvijai dalyvavo Europos 2-4 ir kas pasikė Latvijai, nu nieko, jie tam pačiam lygmenys sumiu. Taip, kad tai, kad Lietuva išeitų, pavyzdžiui, dabar į Europos ar pasaulio čempionatų, taip, niekas nepasikeis, jeigu, ta prasme, nebus ilgalaikių tikslų. Nu, va, Latvijai dalyvavo ir kas? Nu susidomėjimas irgi neišoko pasiūrėti. Tam kartu tą vasarą visi... Susidomėjimas turbūt ir taip pakankamai didelis, ta prasme, vaikai masiškai vis tiek eina į futbolą ir dabar žaistumėm čempionatą ar ne, tai nu, gal kažkiek minimaliai paauktų, bet... Impulsas būtų, galbūt tas įvaizdis. Būtų, čia kaip ir būtų, po olimpiados visi plaukimo pradėjo, prieš tai nelabai kas
žinai, lankė ten ir klaimo, ir plaukimo. Bet tai vėl tas, aš manau, kad dar daugiau. Tai va, tada tas trumpalaikis suėjo vaikai, o kas ar iš jų išauks už 5 metų jau priklauso nuo ne nuo Meilutytės rezultato, tai kokia federacija hokį dirbė duos ir kokią programą turės. Ir, aš jau dabar pamašiau, aš prisiminu tas rungtynės, tik vat neatsiminiau, kad ten tu buvai, bet ten pamenu tą epizodą, kaip skrido. Ir... o Arūnai per treniruotės yra tekę, nežinau, vartuose stovėt? Per treniruotės? Tai aš vartininkas ir pradėjau futbolą. Nu, pirmoji klasė, bet tiesiog per mažas buvo štangos nepasiekdavo, tai... Bet išaugai, va. Nu, taip bet... pat to, jo, bet tai, kaip sprenti, aukštą mušą ir tau įmušą, ar treneris sako, gal iki gynimą. Iki gynimą. Bet man visą laiką yra, aš nežinau, kaip vaikas sugalvoja, kad jis nori būti vartininku, nes vis tiek visiems... Aš turėjau irgi klausimą, visiems yra vis tiek, nu, tipo, kai tu, bent jau dauguma, ar ne, pradedi žiūrėti futbolą, tai... pagrindinis tikslas įmušti įvartį. O čia ne, neleisti įmušti įvartį. Žinai, kas, manau, yra aš momentas. Aš taip, nes ir kieme kaip turėjau draugų, ir dabar va čia vasarą su Hebra vieną klaipėdiečių žaidžiam tokio mini olimpiadą ir fulį irgi lošiam. Tie, kas vartose dažniausiai būna tokie, jie bebaimiai tokie, jiem kaip tik va, reik kris griūti, jiem smagu yra ten, jie gali veidą gauti ir jie toliau. Va, nu, arba nes, storas jis laikai vartus. Jo, arba storas, nes čia irgi tas. Bet šiaip, vat, ką irgi kėmė turėdų, tie, kurie visiškai nebijodų, ta prasme, belė kokią smūgę įdavo, ten rankom plikom nuiminėdavo, kur kiti su piršinė bijodavo. Nu, bet matai, ir šiaip aš manau, kad gal kitus sužavėdavo tie žinomi vartininkai, ta prasme, visokie pasauliniai, matomi, nežinau, ten bufonai visokie. Vienas priežasčių yra tai, kad kai tu 20 vaikų ir tu vartuose stovi dažniausiai tu kamulį lieti arba žaisi ar kamulį lieti, tau smūgiuoja visi, tu kiekvieną momentą dalyvauji, tau nereikia 10 vaikų prieš tai laukti, kur, kad tau pramuštų ir tu galvoji, kad tu esi tas treniruotė pagrindinis, ja. Nes tu dviesi tik keitiesi, o kiti keičiasi dešimtyje. Ir jau visą laiką, kurią muša, dėl to kai kurie vaikai, sakym, gal kurie, nežinau, ar mažiau sekasi, jie galvoja tenais, jie bus tenais tokie garbėtų. Ir šitos tos kontrolės turbūt turi daugiau, ta prasme, ten pašaukt, kur kam stovėti ir panašiai, toks irgi gali išeinu svartų prajungt, ką nors iškušiodamas. Tau specialiai įvartis. Gali su rankom imt kamuolį. Nu va. Oi, oi. Nu, židrūnai, kur tu bėgi? Kur tu bėgi? Židrūnai. O, galėsim šitą kažkaip uždėti. Žemės. Čia, žinai, galvoju, kam, nepadėsiu. Pakartojam, ar ne? Židrūnai. Kur tu bėgi? Gandriukai, kur tu bėga? Grilai apie šitą ir pagalvojau. Gandriukai. Bet ir taip, pažiūrėk, nubėgo iš baudos aikštelės ribų. Bet tau tikrai nedaug trūko. Tau nedaug trūko šitą prasme. Nedaug, vos. Galvos didesnės. Bet čia matai, neveltui treneris neleido būt vartininku. Matė, kad to ūgio trūksta. Ir... Poras cėmų trūksta. Bet šiaip, jo, tikrai išbėgo tai labai to. Ir iš pakartojimo net neatrodo, kad nu ranka. Tikrai nedaug trūko. Nebuvo toks. Ne, kaip suarėsas, ne? Suarėsas. O atsimeni, kalbėjot kažką su Karčiamarsku tada? Ne, tai jis man tiek daug mane pagelbės, tai kad šiandien ką ten. Aš tai atsimenu. Taisės Arūno klaidų gynybos. Aš jam pagelbėjau, jis į pendelį po to ištraukė. Tai. Aš tai kieme, kai žaisdavom, tai būdavo arba Kasiliesas, arba Karčiamarskas. Ne, pasitai. Na taip. Nu va, uždarei šią temą. Uždarei. Nelabai yra daugiau ką pridėti. Ja, bet šiaip dėl vartininkų. Arba reakcija dar pridėčiau. Pas mus tikrai buvo kieme bičiukas, kuris žiauruminę reakciją turėjo. Jo, prasme, čia lyginant su kitais. Būdavo visi rotuodom vartose, bet jisai kai atsistodavo. Tai ir šiaip lankė tą futbolą, bet kažkurioje vietoje ir jau ten treneris į pušinoje rungtynę svarydo viską, marškinėlius duodo, tu tik lankyk ir jam pats susišvietė, jis nebenori lankyti. Ir viskas. O pirštinės davė? Davė viską, ta prasme tikrai matė treneris, kad yra potencialo kažkokia tam kiemo lygi, žinai, jau važiuojant į rungtynės, bet vat susišvietė ir viskas. Ir turbūt daug tokių vaikų būna. Net vat, Gruzinskas, kaip sakė, net vėlesnėme etapė, ten buvo kažkoks vienas vaikinas, į kurį jau taip galvojo, kad čia bus ar Udman vienas, ar U19 geras ir tiesiog man nusprendė, kad gyvenime ne futbolo nori žaisti. Man iš sporto klubo parašė. Kad reikia prasitesti. Bet aš neinu į sporto klubą. Žinai, kad sporto klubą iš tokių, kaip tu ir gyvena. 7% abonementų, kurie metam nusipirkė, kurie nevaikšto, yra išlaikos. Bet rašo, nenori SMS profilį, gali atšaukti kokiam profilį. Gerai, tęsime. Gerai, šiaip dabar va, gavom ką tik klausimą, tai čia kai lengvai pradžiai turbūt labai neblogas. Eduardas klausė,
Jeigu jūsų keturiukiai dabar tektų žaisti 2-2, kuris iš jūsų būtų Arūno komandoje ir kas laimėtų? Tai iš esmės, kas laimėtų, tai akivaizdu, kad ta komanda pas kurią yra Arūnas. De faktas. Tik tai dabar kas pas Arūną komandoje? Na, į vartuojas to viečiau, ne faktas. Lema, nežinau, kažkaip dėčiau, nu, kad tu geriau žaidė. Lukas žaidės tikrai yra. Lankės. O tu ir lankės? Nu, kaip kokiu ten 10-11. Taip pat kaip Jaras, ne? Nu, o kada žaidėjai, jo, tai kada žaidėjai fulę pasinį kartą? Paskutinį? Prieš mėnesį kokį. Ai, nu aš tai žaidžiau pasinį kartą fulę, man atrodo, prieš... Ai ne, gal vasarą žaidžiau kažkada. Nu aš šiaip dėčiau tave, save aukščiau tavęs, neklausydamas kitų namo, nes šiaip, aš žalo, aš nemoku, bet aš nu daug kitų sportų lankęs, tai ten dar pakrutų iš to. Aš esu labai, labai, kaip pasakyt, ištvermingas labai. Mano stamina didelė labai. Gerai. Labai nemėgdavau tokių gynėjų, kai žaisdavau. Na, kur, aš irgi nemėgdavau, kurie laktydavo daug. Ja, ja. Gerai. tai vienas žodžiu, tai Benediktas su Rūnu būtų mes dviese ir triuškinamą pergalę paimtume su Luku. Nu, palauk. Nu, čia... O gal tai padarom tokį? Galėsim, padarom tokį galėsim, galėsim, žinot ką palauš gal, kai pasikviesim tą tekbolą. O, tek bolas gali graudžiai atrodyti, tas, kur per kaip ant stalo teniso su kamuliu, kaip ir pong. Tu tau sarūnų, ten sunkiau nei futbolo. Tikrai. Tai, oi, bet ten, žinok, gal ir turėtume šansų, nes Petkui nepaeitų, tai nuo Arūno velnių gautų. Petkus už nugaros, tai vietu yra vienas žaidžiu. O ten galima taip vienam, ten atrodo viena, ten yra kita, kitas turi. Tai ten tipo yra kaip stalo tenisas, tik futbolas. Jo, tik išlengtas. Kodėl? Tai čia, nu, tokia sporto šaka, šiaip pasikturim planė ir jį pasikviesim. Nesipliečiam jos. Jo, jis įkūrė federaciją, kaip tik dabar to tekbolo okay. Lietuvoje, tai čia toks besivystantis sporto šaka ir esam biškiai apie tai išnekėti, tai tikrai pašnekovus. Realiai apie tuos, kuriuos pašnekovus jūs galvojate, dažniausiai greičiausiai pas mus jau sąrašai yra. Vakar, vakar, skaičiau, kad lietuviai siūlo pasauliui kažkokį kitokį krepšinį, tipo. Gintautas Vileita įkūrė kažkokią organizaciją. Neįsiplėsim gal. Nu, aš tai jau tikrai niekam nieko nesiūlė. Gerai, važiuojam toliau. Vakaris klausia, kaip sudominti vilnietį futbolų? Sportimo sezono pradžia yra apie 500 renkasi į Žalgirį, į Vilniaus Riterius dar mažiau. Aš pataisysiu daugiau biškių, buvo 700. Buvo. Tai čia derbija, ar ne buvo? Bet šiaip kitose apie 500 kažkas jo, tokio. Šiaip nu, su Vilnium yra sunki tema, nes tų veiklų tiek visko daug yra pasiūlos veiklom. Ir nevelti, sako, kad Kaune šiaip labiau sportą myli, apskritai nesvarbu koks. O visumoje, tai jeigu taip žiūrint iš klubo perspektyvos, kaip aš dirbčiau ir daryčiau tą pritraukimą, tai reikia kur bendruomenės. Įtraukinės žmonės, kur bendruomenės, kad jie jaustųsi kažko dalim. Nes jeigu tu čia statysi ant kažkokių ažiotažų, rezultatų, dar kažko, tai toks, vat, kaip išneikėjom, kaip Europos šimtas, trumpa laikės. Nu, mes kalbėjomgi čia kažkurį čia kartą. Paskutinė sezono laida. Kad visų pirma turėtų, vat, ten žaidžia Riteriai, tarkim, tai visus ten iš šitos, kaip ten vadinasi, jų ta akademija. Akademija, nu, Riter akademija. Nu, tai visi vaikai turėtų būti, ta prasme, šitoj sportimoj. Plius, man atrodo, tokiam mieste kaip Vilnius turėtų komunikacija eiti ir į seniorus labiau. Ne tik Facebook'e ten ar Instagram'e, bet į vyresnius žmonės, kam virš 60, tarkim. Nu, jie žmonės tikrai sekmadienį vakare, nemanau, kad turi ką veikti. Šeštadienį dieną. Ja. Kalbant apie šituos, vat, vaikai turėtų, šiaip čia Žalgirį daug diskusijų yra, nes Žalgiriečio akademijoje kažkaip niekada tu per daug vaikų nebūna, nes ale treniruotės, rungtynės jiem. Kas man keista, nes jeigu tu lankai nuo to akademijoje, tai tu turi norėt matyti. O vat, pavyzdžiui, vat, čia vienam grupse, tam pačiam, kur esam, kur dabar uždėjo klausimą, Telšių įmetė džiugo kažkas vaikų taisyklės, o atmintinė. Tai vat, yra vienas iš punktų stebėti visas vyrų džiugo komandos rungtynės. Ir čia turėtų visur tas būti. Jo, ir šiaip ten daug gerų tų punktų, ta prasme, kaip tie vaikai auklėjami, tai tiek vertybinė prasme geras, ta prasme. Nu, nes mintis... ir šiaip ta tobulėjimo dalis turėtų būti, kad tu matai gyvai tą futbolą, ta prasme, tu turi ką lygiuotis, ko siek, ta prasme, visų pirma. Jo. O dar kita mintis, kur mes, atrodo, pirmam podcast'e apie fanų kultūrą kalbėjom, man tado mintis patiko ir iš dalies aš ir pats ją naudoju. Tai, nu, klausimas, kas turėtų, tai vai Vakaris klausė, o tu Vakarį lankaisi lygoj, žiūri tenais, tai nuo savęs reikia pradėti, nu, tai mes irgi sustringome apie futbolo kalbam, nu, tai visokių nuomonė apie tą futbolą yra, bet tai nuo savęs, aš padariau tą ir tą,
O sėdėti kritikuoti su čipsuotom rankom žinutės rašinėti nesamoningas. Tai Arūnas piktai iškart. Šiaip čia va, tu su nesamoningom žinutėm, tai čia dažniausiai po federacijos būna, jeigu rezultatai koks grajus, tai ten išlenda ekspertai. Tai ir būna ir klubam. Ten... Dar, nu, čia didesnė dauguma, bet nu, neimkim, būna ir visur, to visuose srityse yra. Bet pats pirmas klausimas, o ką aš padariau, kad būtų kitaip savo užduokit, o tada uždavinėkit kitiems. Jo, čia esminis dalykas. Šiaip, nu, manau, kad kas mūsų žiūri daugumoje, tie uždavinė, tai tikrai yra tie, kurie eina ir žiūri, čia vienareikšmiškai. O, va, tarkim, iš tos vaikų pusės, nu, aišku, to rūnai gal ten jau 17 lakstė už ekraną, bet, nu, visien, irgi turėjo kažkokių idolų, tokių į ką lygiuotis rungtynės eidavai, panevežį žiūrėdavai, buvo tas toks mažiukas. Kažkoks. Jo, bet iš tikrųjų negalima imti tų laikų ir šių, jo, nes tuo metu aš net nežinau, kas Anglijai žaidžia, kas Italijai, ten vienas buvo stadionas Panevėžyje. Dėl to reikia prisitaikyti prie tų pokyčių ir negalim to, kaip čia dabar, tas, kur buvo atsakingas už rungtynių žiūrovų pritraukimą prieš 20 metų, jeigu toksai buvo, perkelti jo tų sąrašų į šiuos laikus. Ja. Bet šiaip sakau, šitą patarimas visiems klubom dėl komunikacijos, kad vat, kreiptis į pensininkų auditoriją, man atrodo, čia... Augint žiūrovą. Nu, čia taip, irgi, bet... Gal bet. Per sveikatos tą pensijų, kad neini į rungtynės, negauni pensijų. Nu, kaip nors. Griežta, Arūnas, griežta. Mušt neduot vaistų neduot pirkt dar. Dabar čia kaip tas, žinai, kur iš Simpsonų, kur visi su deglai stovi, tai vat prie Arūno namų po šitos frazės dėl pensijų nukrypimo. Bet jeigu iš to Vilniečio prizmės grįžtant prie to klausimo, tai... Pilni stadionai būtų. Labai, labai daug reikia pušintis. Ir, arba kaip tik ateini ir dar tau duoda biškį. Primoka dar. Nu jo, jo. Neperki bilieto, gauni išmoką už rungtynės. Klubas žaidėjom nemoka algų. Pensija ateini į rungtynės pasi... Irgi varėjom. Irgi varėjom. Po pirmą kėlinę dalyvėtų. Jo, tai... Ai, nesakinėsiu normaliai, čia matau kažkoj blevizgų. Gerai, sekantis klausimą. Jo, jie žodžiu, daug dirbti. Mintis, kad yra tos skirtingos auditorijos, viena yra fanų užsiaugint, kitas įtraukti ir tas bendruomenės atviresnės, kaip tu sakai. Bet esminis dalykas, kur bendruomenės, kad žmonės jaustųsi kažko dalimi. Nes iš esmės, vat, kaip Kauno, vat, man Žalgirio patinka, yra aktyviausi fanai, boysai, yra garbės klubas. Ta prasme, kur ten iš vis bendruomenė, nu, nemaža tikrai ten, nes aš kiek turiu pažįstumų, kurie yra, jie viską kartu veikia. Ir vasarą šventės, ir keliauja, ir eina rungtynės, ir varo jūsienį Žalgirio rungtynės. Ta prasme, nu, va to žmonėm reikia. Ir pas mus čia toks labai neišspręstas socialinis klausimas. Pas mus visiems blogai, visi sunkiai gyvena. Ir dalis to, kad visi yra, nu, vieniši, sėdi namie užsidarę ir nieko neveikia ir neturi atsvaros kažkokios. Tai vat, manau, sportas apskritai yra vienas iš tų tiek veiklos prasme, tiek žiūrėjimo, kuris spręstų daug Lietuvoje problemų. Tai vat, čia turėtų taip pažiūrėti ir klubai, ir savivaldybės. Ir sakau, nu, man atrodo, kad tiesiog daug žmonių net nesužino apie tai, kad rungtynės bus, jeigu tai yra tik Facebookas, Instagramas, nu, social media, ta prasme, ir viskas, o paskui aš taip įsivaizduoju, žinai, sėdė ten koks nors, tipo, skaito paskui laikraštį ir va, čia sužaidė, tipo, Vilniaus Žalgiris jau čia, tipo. Tai čia dar gerai, jeigu sužino, tas žinios iš vis dažniausiai nerodo apie šitos dalykus, nu, daug yra reikalų. Mes, pavyzdžiui, dabar dar toj temų liekant apie va, bendruomenę savo žaliai baltą Vilniaus, šiek tiek išsiplėtėm ir pasidarėm tokį šiemet motyvacinį žaidimą už namų rungtynės, Europos išvyką planuojam išvaryti kokią Lietuvoje kas dar tokiu mini eventu, rinki taškus. Rinki taškus, sumuoji, in the end, trys daugiausia surinkę laimį, susimetėm pasklatkę, dar iš viršai dametėm dalį ir vien žodžiu, trys laimės bilietus į Europos arba Čempionų lygos finalą ir vienas, okay. Kuris daugiausia lygos grai. Ir kaip motyvacija visi pakilo, kad visi jau ten skaičiuoja, tai žinai, kartais ir tokių dalykų reikia, bet esmė, kad nu, visiems toks kažkokia pridėtinė motyvacija atsirado. Kažkas panašau su pensininkais. Eini, gaunė. Atgauni. Atgauni. Okay. Eini gauni, neini negauni. No. Viskas. Nežinau, kas aš toks klausia, ko reikia, kad Lietuvoje atsirastų daugiau ultrų ar organizuoto palaikymo ir ar klubai pradžiai turėtų į tai investuoti. Pavyzdžiui, nupirkt būgną, vėliavų, maikių, ką manot jūs? O, aš nemanau, kad dabar tinkamas laikas apskritai yra tokiom ultrom formuotis, jeigu tai paimsime.
dauguma jų yra susiformavusios 20 metų prieš, nu gal boysai ten 2009, bet vėlgi jie... Bet vis tiek ten buvo dalis iš senesnių. Dar buvo, ta prasme vėlgi, tai yra kažkas, kas užsikūrė prieš 20 ar daugiau metų. O, mačiau, kad Mažeikiuose buvo kažkaip atmosferos kažkokio ultros susikūrė, Prienuose, ką aš irgi buvo kažkas. Tai iš esmės manau, kad tiesiog laikai gal biškai kitokie. O, bet jeigu neimant laikų, tai reik turbūt aktyviau susivedusio jaunimo. Ta prasme, su... Mes diskutavom su Petkum važiuodami. Matai, gal ir galėtų klubai padėti kažkiek, ar ne, ten, nu, tarkim, tą būgną nupirkti ir panašiai. Tai klubai ir padeda, manau. Bet... Vis tiek reikia pradžiai nu, tų entuziastų. Ar klubas eis ieškot dabar stadione, eiti ieškot žmonių? Ja, manau... Gal tu nori, žiūrėk, mes tau duosim būgną, davai čia paskambuok. Ne, taip nevyksta. Taip nevyksta. Tu ne čia riteriai taip daro. Čia, prasme, taip labai... Manau, kad problema yra, kad ta prasme tiesiog jauni žmonės išvažiuoja iš mažų miestų. Nes tas pats ir Mažeikiuose buvo. Buvo aktyvus tas palaikymas ir krepšinį, paskui va, ir futbolė persimėtė. Ir ten ta pati panų jo. Bet paskui tie idėjiniai lyderiai, ten 4-5 visi išsibarstė po visur. Jo, ar studijuot, ar dirb, žinai, kažkur į kitus miestus, ar į užsienį. Nu ir paskui viską, žinai. Nu... Ir dar turbūt nebuvo tiek užsisukę, kad kažkas kitas perimtų ir toliau testų. Jo, tai čia turi būti tai... ilgas laikas. Nu tai aš nežinau, kiek ten, tarkim, kokių boysų, pavyzdžiui, tie lyderiai, kiek jie metų yra, žinai. Nu nežinau, bet ten kelis taip iš veidų, kai matau, jo. Tai jau jie daug jo, metų. Jo, tai va, žinai, o čia priekį. per porą 3-4 metus, nes buvo tas perėjimas, man atrodo, vat, nu, apie mažai, kažinai, galiu kalbėti, nes ten buvo kašio vieni paskui fanai, paskui tie išėjo, bet, kaip sakant, atsijaunino. O paskui, vat, kažkaip nebuvo to ir sunku. Nu. Bet jeigu taip bendrai, man tai entuziastų. Ta prasme, tai viskas ant jų pastatė, kaip ir nu, vat, mūsų hebra, tai yra viskas ten iš kelių žmonių idėjų, noro ir ant to viskas pastatyta. O klubas, kad padėt, klubas vėliau turi padėti. Klubas vėliau ir padeda, tai tarkim, ten vis tiek ir nuolaidos, ir į rungtynes, ir bilietam, ir abonementam galų gale, bent jau iš krepšinio, ką žinau. Taip. Nu, iš tos pusės tai tikrai, bet sakau, galima ten tikrai padėti ir tuo būgnu ar dar kažkuo, bet visų pirma reikia žmonių, kurie norėtų tą daryti. Kuris tą būgną muštų. Ir kurie sugebėtų užkrėsti idėją kitus, pritraukti, ateiti, nes viena yra pačiam tikėti ir turėti dar tris tokius draugus, bet supranti, kad penkiesi nelabai čia kažką ir nuveiksi, tai reikia 20-30 ir dar daugiau, tai reikia gebėti traukti ir aš manau, kad jo, čia reik jo jaunimo, bet va tada problema kaip jo, nes, sakė, nes, ką tu Prienos irgi buvo ten su Žalgiriu, kai žaidė, man atrodo 100 gal suėjo į tribūną, kai Žalgiris masinę darė, kai čia buvo Šeškaus išlistas, tai Prienų gal 100 buvo, nu tikrai nes, kaip tokia miestelių daug. Nes matai, tuose didžiosiuose miestuose tai tos ultrų grupuotės yra, ta prasme, nu vat, Vilnius, Kaunas, Klaipėda, žinai, nu dar didesni miestai, bet vat tuose mažesniuose miesteliuose, tai vat to ir trūksta, žinai, kažkas sugalvoja, pradeda, žinai, daryti. Vieni metai, antri, treti, ketvirti, viską, žinai. Nu, pažiūrima A lygos, tai gerai, Vilnius turi, Panevėžys, kažkas ten bandė kurtis, bet... Tai ten tokia nu, yra, tai, ten, čia, ten iki 10. Čia, žinai, tada dar... Kauno Hegelmanas neturi, Riteriai neturi, Šiauliai neturi, Suduva turi, Kauno Žalgiris neturi, nu, kaip ir turi, bet neina, Banga turi, bet jau turi. Pradėjo eiti į futsalą. Futsalą, jau šiaip labai fainai. Ir šiaip labai geras pavyzdys, kad tas dalykas žiauriai užkrečia. Ten vis tiek į futsalo rungtynes visą laik važiuoja. Vaikai, kurie irgi tą futsalą žaidžia ir panašiai, būdavo, kad jie patys atsiveža būgną, ten pamuša šiaip dėl smagumo. Ir kai pradėjo Green White Boys'ai važiuot į futsalą, tai jie ten nu, dar labiau užsikūrė tie vaikai, nes jie mato pavyzdį, jie kartu į tą pačią tribūną nu, ir ten, žodžiu... Taip, ir žaidėjai mačiau, kad tokie irgi ten. Ir futsalo žaidėjai. Ir vat kas pavo. Yra, ką pasakysiu, vat tiek krepšinio, kai žiūri tiek futbolo, tie fanai Lietuvos futbolo, kadangi tas nu, nėra tokio, žinai, žvaigždės ten atotrukio kaip krepšinį, tas ryšys su žaidėjais yra žymiai šiltesnis nei krepšinį. Pavyzdžiui, man kartais net būna gaila boysų, nes ten biškį paplojam ir nueina, nors kokį velnišką darbą daro visą laik viso sezono metu, o vat futbolo tie žaidėjai paprastesni ir prieina pašnekėti ir tie patys futsalo ten matos tose skanduotose kaifuoja, tai jie manau, kad kaip fanam dar smagiau yra, kai jie gauna daugiau to grįžtamojo ryšio. Apie boysus dar paminėjai, man tai buvo kosmosas, kai Jokubaitis kartu varė, taip, su visais po Žalgirio Barsos grajo, čia biškį į krepšinį nušokant, taip, Žalgiris visi ploja boysams ir Jokubaitis, taip, Barsos okay. Rubinais, taip. Bet šiaip tokius žaidėjus fanai labai myli. Tas pats Edgaras Ulanovas dabar darė takeoverį krepšinio Instagramo. Irgi pirmas storis, Green White Boys su Jokeris. Šitą mačiau, jo, irgi. Tai
Faktas, tas ryšys svarbu jam, o vat, iš tų bendruomenių ir va matom, kad realiai turi 3-4 klubai. Vat įdomu, jeigu Boys pradėtų irgi važinėti į futbolą, tai būtų smagu. Būtų smagu, prisidėtų dar būtų šiek tiek smagu. To garso. Na, aišku, čia kitų tų klubų priežastis turbūt aiškios. Nu, Panevėžį, kodėl nesusformavo, nes nu, yra ekranas ir pirmoji armada jo. O kitur, nežinau, nu, Suduvos yra ne grupuotė šita. Bangos yra. Džiugo tokia negrupuota, nu, ne bet tam tokia tiesiog bendruomenė. Džiugo fanai ir vadinasi ten žemaitiškai, bet jie žinuolį, jie visur važinėja. Jiems ir nereikia dar kažkokios ultrų grupuotės, man atrodo. Aš manau, kad va čia yra toks gal šiuolaikinis naujadaras, kuris gal ir turėtų būti mažesnėse miesteliuose, kur yra miksas tarp jaunimo vyresnių, jie gal nesivadovauja grinai ultrų vertybėm, bet jie važiuoja visas rungtynės. Tai čia vakarų Europą, Austrija, Jo, vokiškas gal labiau. Aišku, Vokietijoje ir ultros stiprios yra, bet čia gal krepšinį labiau Vokietijos modelis toks yra. Futbolė ten ultros tikrai stiprios yra. Ne, aš nekalbu apie Bundesliga, aš kalbu apie penktą, sakykim, tenais šeštą, kur maži miesteliai, kur atvažiuoja, supranta, kad tiesiog tai yra laisvalaikis. Ir tu galbūt tas futbolas neįdomus, aš prieš kelius metus buvau Amerikoje ir amerikietiško futbolo universiteto buvau. Tai kadangi amerikietiškas futbolas yra 4 keliniai ir gali trukti po valandą, tai po antro kelinio man pusbrolis, kuris ten mokas universitete, sako, žiūrėk, jeigu bus po antro kėlinio didelis rezultatas, ta prasme, pralaušinėsim stipriai, visi nuės dešrelių, kiek pusės stadiono nebus. Jo, nu, tai kaip rodo per filmus, jo, tai po antro kėlinio ten buvo, aš neatsimenu, kokie 303 ir sako, einam. Nu, einam, ten mašinos, dešrelės, tai čia laisvalaikis. Tas futbolas yra kaip pridėtinė dalis dienos, kur tu gali pažiūrėti. Jo, ir tikrai. Aš iš sportininkų pusės tai tikrai neišeičiau vidurį rungtynių kep dešrelių. Man čia nepagarba sportininkai. Ne, bet žinai, tai galima prieš po. Bet visas jo, prieš po. Tai vat ir ką mes irgi deleguojam su Žaliai Baltu Vilniu, kad futbolas nėra tik 90 minučių grajus. Yra prieš po, ten kartais pas mus ten baigės ir iki pareičių. Tai čia yra tos dalis, vat, Hebros vaibo. O tai vat pas Džiugą tas yra, tai labai fainai. Jo, labai jie važiuoja, pas jas, kiek esu ir tribūnai buvęs ir stebiu, tai jų tenais yra amžių spektras toks ten nuo jaunesnių iki vyresnių. Tai vat mažesnė miestelė, manau, vat toks variantas realistiškiausias, kai tu apjungi skirtingas amžiaus grupės, jie ten ir fairius ištraukia, ir vėliavų, ir būgnų turi, ir megafonus, ir ta prasme tikrai, ir girdis jie, kad rungtynės yra, ir vat rungtynės, kur buvo banga su Džiugu savaitgėl irgi, ir vieni ir kiti girdėjos, ir net banga įsikėlė, kad dėkui visiems fanam ir reikėlė ir Džiugo fanų nuotrauką, kad buvo, nes tai nu, prideda to, tai šaunuolį. Ir netgi gal taip netgi smagiau, negu ten, žinai, kur keturi kokie, žinai, sustoja ir ten reikia tiesiog ten. Taip, nu, tai sakau. Šiaip ir Šiaulių rungtynėse su Jonava berods, mačiau, kad Šiaulių fanai ir dūmus leido ir Šiauliai kažką pasikabinę. Šiauliai seniau turėjo ultras, kai buvo FK Šiauliai, tikrai turėjo. O kaip dabar su šita akademija, žinau, kad ten yra keli tokie senų Šiaulių fanai, bet ar jie ten kažką būrė ar daro, neįsivaizduoja, bet gal dabar tinkamas momentas užsikurt rezultatai neblogi. Renka žmonės, ažiotažo yra. Jaunimo tai, irgi nemažai. Jo, jo labiau pritraukti. Žaidžia visų šiauliečių komandą. Tai veidai, žinai, kai kurios gal prieš 10 metų matyti ten akademikokis bėgiojančius. Tai, o kiti, va, Hegelmanas, nu, riteriai naujadarai, tai tokie darytiniai, dar sunku jiems susiformuoti. Jo, tai aišku, reikia laiko. Visų pirma, reikia šiaip fanų, o tada jau... Va, Hegelmanas gal, kai pastatys tą Raudondvario stadioną, tai ta Raudondvario bendruomenė apijungs, kuri gal po to įsitrauks labiau, bet tu turi kažkur nu, būt nutupęs, nes man čia tas sėkingas buvo, kai žaidė užpraeitą savaitgalį. Kauno rajono Hegelmanas žaidžia Kaune, Kauno Žalgiris žaidžia Kauno rajone. Šiaip čia bus įdomu, nes nu, čia aišku, biškai nutolstant, bet tas LFF treniruočių centro stadionas rekonstruojamas bus. Tai kažkur Hegelmanam reiks irgi glaustis kitur, tikėtina. O jūs ir vasarą žaisit visą? Aš nemanau šiaip. Nu, dar nėra taip nuspręsta, bet manau, kad turbūt tenais į Neries krantinę turbūt. Šiaip tas Adamkus tikrai labai gražiai žiūrės per transliaciją. Tas bulių laukas man ten... Aš manau, tas Adamkus dar geriau atrodys dieną.
Tai kad kaip tik kažkaip sakė jis, vakare. Nu, ta prasme, pati aikštė viskas gerai atrodo, nu, bet už jo yra, kaip sakyt, laukai toks miškelis, ten dar arčiau universiteto pusės dar irgi kažkokia biški statybinė tokia mini aikštelė iškasta žemės ir panašiai, tai iš tos pusės gal nelabai gražiai. Aš, aišku, nežinau, kiek ten kamerose matysis, bet, bet iš tos pusės turbūt, kad vakarinis žiūrėjau, tas vaizdas bus gražiau. Džiugo jūsų grajų, tai labai, taip išsijungiau, o, fainai, jaukiai, taip, kad ir buvo ne į tribūną, bet visiems geras vaizdas. Bet yra dar ir minčių, kad bandyt statyt bokštelį iš anos pusės ir kad viskas ir į tribūną. Nu, svarbu, būtų. Kad bokštelis būtų tvirtas, ne panevėžį. Sibuoja. Ten buvo žiauru. Čia kai vėjuota. Jo, jo, kada šeštadienį. Jo, jo, nu, ne iš bokštelio, bet, bet filmavo operatorius iš bokštelio, sako, vieną ranką įsikibėsi turėklą kitą į kamerą ir vėjas, ta prasme, ten taip, ta kamera, žinai, nu, Nu, tai jau, kad apie, nedidelis dar kiek. Nu, tai jau, kad jau apie tą panevežį užsiminėm, turim ir klausimą, ar labai stebina, ar labai stebina labai prasta ekrano pradžia. Tai, Petkau, matėjai, aš pirmas mačiau su nevežiu kažkiek, tu dabar komentavai, kol kas ekranas ten talžomas pirmoj lygoj, nu, nors kėlė ambicingus tikslus. Aš sakiau, kad jie lygalai. Eiti į viršūnę pačią, tai ar labai stebina, nu mane tai labai stebina. Mane irgi, nežinau, nu, 10 įvarčių beveik susileidė. Mane tai va tas galbūt stebina, nes irgi čia su Šilu, va, kaip tik teko komentuoti, nu tai pirmas kelinys toks neblogas, ten kontroliavo tą žaidimą, gavo baudinį į savo vartus, nu prasileido, nu bet atrodė, kad kaip tik užsikurs, paskui šitą kalbėjom ir su treneriu, už kurį to pavardė Darius, kaip jisai. Maciulevičius, jo, jo. Ir, nu, ir paskui ten prasidėjo tokios klaidos, tai nežinau, kažkaip man taip liūdnai atrodo, kai ten gynėjas duoda atgal vartininkui tiesiog kamuolį ir praranda ką. Gerai, aš atsakysiu tą klausimą. Stebina, galbūt stebina, kad rezultatai dideli pakankamai demonstruoja normalų žaidimą, nes jie žaidžia abi dvi rungtynės pirmu numeriu. Čia aš irgi kalbėjau su ekrano vadovu. Šiandien tai irgi klausiau priežasčių, tai aš Nes nemačiau tikrai rungtynės, pažiūrėjau, apžvalgą paskutinių su Šilu, nu ten grinai individualios klaidos, ten jo, pirmam, nes... pirmas įvartis, kur atbėga iš nugaros, nupjauna aikštelėje ir stebisi po to, ar ten stebisi, kad kamuolį nesuždė, nes nors kamuolys ten buvo toli. Po to antram brauda viena gražiausių bus smūgis ir dar ten vėjas buvo, kaip sakai, jo, tą pusę vėjas, būtent, jo. Bet po to viena kartą kamuolį nepataikė, man atrodo, ten toks vaizdas, kad vėjas galbūt nuputė, po to atsilošė blogai, nu žodžiu, tokios individualios klaidos, bet aš kaip ir sakiau vadovui, kad, nu, sakau, jeigu yra tas kažkoks plius minus žaidimas, nereikia bijoti, ta prasme, nes yra geriau du kartus pralošti po 0-5 negu 10 kartų po 0-1. Nu, tai tos individualios klaidos ir tokie gal psichologija našta dabar truputį užkryto, sakykime, nes galbūt kaip tu išeini iš antros lygos ir skelbė, kad čia mes tikrai kovosim, ta prasme, yra toksai, bet ir pavardės, ir futbolininkai, ir tas, sakykime, kad tas bando ten pirmą numerį žaisti kaip ir antrojo lygui. Nu, aš manau, turėtų persilaužti, stebina pakankamai didelį skirtumai, sakykim, tų pirmų rungtynių, nes mes filmuojam, gal dar savaitgalį žais, mes filmuojam dabar vidurį savaitės, tai po dviejų turų kalbame. Taip. Ir žais savaitgalį su Dainava. Jo, tai mes vidurį savaitės filmuojame po dviejų turų, taip kad, jo, stebina tas, bet aš nemanau, kad čia bus taip visada. Mes filmuojam kovo 29. Jo, tai balandžio... Prisimenant praeitą po vasario antrą. Tai palauk, balandžio pirmą jau turbūt nebūsim dar išleidę. Ne, šitą nebūsim. Būsim apžvalgyti. Tai ekraną su Daina važais balandžio pirmą, taip. Jo. Man turėtų būti šiaip įdomu. Įdomu. Fanų prasme bus garso. Jo. Ir turbūt pirmoji armada po N metų turės kažkokią garsinę priešpriešą, aš taip spėjau, nes jie antrojo lygio žaidė, tai kas ten galėjo jam būti. Taurėje irgi nelabai su kažko susidūrė iš tų klubų. Tai turbūt po atsigavimo pirmą kartą turės kažkokį... O dzūkų tankus leis? Taigi surašinėja dabar tas visuotinis surašymas vyksta. Man patiko, kaip jie skundės, kad čia vyksta tas surašymas. Alio, Hebra, dėl jūsų tai atsirado. Visuotinis surašymas. Dabar, šiaip dar Arūnai užsiminė apie tą įvartį, kad pavėjau veikiausiai. Tai tą dieną apskritai tų baudos smūgių yra lygoj džiugas su banga žaidė. Džiugo Bražas irgi pelnė gerą įvartį. Gargžduose vėjai stiprus. Ivo Brazauskas. Ivo Brazas. Taip, kad norime dažniau būtų gražių įvarčių, reikia stipresnė vėl. Gerai. Iki kažkaip gal. Toliau mūsų klausia, ar mus kažkas stebina, tai ar nustebino faktas, kad tarp jauniausių Europos trenerių yra net trys lietuviai. Matėt turbūt tą lentelę. Ten Eisvinas Utyra iš Jonavos, Davidas Afonso iš Bangos ir Garastas iš Kauno Žalgirio. Ja, ir Utyra antras, ne?
Utyra antras, taip. Mane tai labai nustebino. Aš Utyra tik vėliau pamačiau, aš kažkaip nugalvoju, nu tikrai nebus apie jauniausiai nieko. Žiūriu Garastą pirmą, tada Alfonso 3 iš 10. Nu. Įspūdinga šiaip iš tikrųjų. Nu. Nu, bent jau kažkuriuose reitinguose stojame aukštai ir tuose nu, nepavuose, bet geruose. Nu, stojame aukštai, tai kas... Nu, čia ne, nu, dabar esame, jo, bet... Nu, bet... Potencialo gal, kad jau mūsų kai kurie jo. Gal anksčiau nueina nuo futbolo pradė treniruoti vyrų futbolio, tikrai gal yra gerai, nes... Ir kad gauna tą šansą. Ir čia turbūt dar irgi svarbu. Nes, žinai, nu, galėtų treniruoti visi ten, kam virš 50 jau, žinai, čia tos klubus, nu, tipo, kaip ir nieks turbūt labai nepasikeistų, bet dabar va, treniruoja jaunesni, vos ne dvigubai, ir tų perspektyvų kažkokių turbūt yra, nu, tai. Tai dėl to gal ir netreniruoja, kad tu pagal tą patį, na, jis labai geras statistikos portalas, aš vienas pirmų Lietuvoje tą pastebėjau ir padėjau dėti, dabar jau kiti pradėjo dėti, nebedėdu, tai buvo ir tas, kur mano lentutė prieš du metus pateikti, kad mes esam ten trečioj vietoj pagal trumpumą trenerių, tai dabar padidėjo tas, kur, kiek laiko treneris dirba, tai dabar ilgiau jau dabar ilgiau, nes ten buvo vieną metų sutapę, labai daug atleidimų ir ten netgi Suduvos tą atleido, Austras buvo kur po pirmo tūro, tai ten jis buvo labai sutapo labai daug. Korona buvo, ten jis kažkaip tas... Nu, kažkaip, jo, bet tuo metu sutapo, kad labai daug trenerių keitės Kokia ir mes ten pakilom. Kokia pavardė trenerių? Feifenbergas kažkoks ten... Haimo pavardė. Bet iš tos pusės jo šaunu ir gal nu, vat, turėsim tų trenerių kaip... Visiems turbūt šiai dienai Dambrauskas yra toks, manau, siekėmybė daugumai trenerių. Nu, ir labai geras pavyzdys, kad, kad galima kabintis. Nu. Jo, iš Lietuvos. Ir... ir taip, žinai, atrodo, net keista, atrodo, čia ir šitas, ir, nu, ir Utyra, ir Garastas, atrodo, čia tiek metų treniruoja. Žinai, Garastas kad, ypatingai, atrodo. Nu, o kad tai... tokie jauni palyginus, nu... Kiek Garastui? 32. Du. Ar 3. Daug trys, man atrodo. Tai, prasme, wow, jis pradėjo realiai pagrindinį trenerį, vat mano metų, 29-300. O man labai patiko šiaip skrie kamuolys kolegų mintis, nepamenu, kurio skerla į Jagiellonija. Buvęs legenda, žaidės mušės tą įvartį, kažkaip sakė, kad vienintelis titulas Jagiellonijos yra taurė, kur skerla mušė įvartį. Tai, o tai Jagiellonija trenerį keičia? Ar jo, dabar paleido. Jo, paleido. Nu, tai aišku, ne dabar, bet šiaip žiūriu, nu, dar jeigu va, taip imant, tikrai gerai kol kas klostos jo karjerą, antri metai klubas realiai atrodo, kaip pernai pabaigė sezoną, taip toliau ir važiuoja, nors daug žaidėjų pakeitė, tai va, metai du gal šoktas ir ekstra klasą, čia būtų didžiulis žingsnis nu, iš jo, šokti beta lygos. Šiaip būtų nu, labai fainai, bet nu, žiauriai sunku lietuvių treneriui bet apskritai išeiti tą lenkiškai šneka, jisai lenkių žaidės, jis žino, ir rezultatai, jeigu pateks į kokią Europą, Europos tai sužais metus, labai aš manau, jeigu... realu, žinai. O fanams, žinai, irgi tai yra, jeigu tu ištrauksi, va, atsimenat, vienintelio mūsų titulo... Nu, ta prasme, ne šiaip kažkoks ateina, nu, taip, žinai, kas čia toks. Ir, žinai, kalbos faktorius irgi daug lemia, kultūros pažinojimas, tai čia aišku jokais, bet aš va taip skerlą trenerį matyčiau, kaip turbūt irgi, kuris gali nušvisti Europoje gerose klubuose bent. Daug dieve. Apskritai būtų labai įdomu matyti užsienį dirbančių trenerių daugiau, nes dabar jų iš vis labai labai mažai. Nu, tik kas Dambrauskas. Dambrauskas, Algimantas Briaunys dirba Estijoje. Nu, Estijoje aš tokių užsienį. Skarbalius dirba kur nors, ne? Ne, Skarbalius jis dabar tai jis... su Utenam atrodo. Ne, bet jis yra dabar kapelį sporto... dabar direktorius sporto, jis atsakingas už visą organizaciją tenais. Taip, Indijoje kažkas yra, man atrodo, ne? Jis... Tai sporto direktorius irgi. Ne, jūs apskritai, futbolo treneriui yra labai sunku lietuviui dirbti užsienyje. Nes, nu, įsijunkim reitingą ir supraskim, kad mes esam kažkur tenais prie Lichtensteino, Luxemburgo. Ar daug Luxemburgo, Lichtensteino trenerių dirba užsienyje. Ir mes supraskim, kad... Ir jiems yra sunku išvažiuoti, nes yra nu, tokia futbolo mažesnė šalis su nedidelėm tradicijom ir dažniau prastais rezultatais, negu gerais, dėl to natūralu, kad žiūrės greičiau, kaip aš sakau, visą laikį serbą, nu, nors iš antros ar trečios lygos, negu į lietuvį, nes dar serbas turi gerą agentą dažniausiai. Visokių irgi portugalų, visokių brazilų, tarsi irgi N trenerių. Portugalai, dėl ko irgi vienas, aš kalbėjau, žiūrėjau vieną podcastą, tarsi portugalai, pavyzdžiui, kodėl atvažiuoja Lietuvą, kaip jūs manot. Dėl to, kad Portugalijoje yra labai žemos algos ir A lygos alga paprasto trenerio yra lygi Portugalijos galutiniam komandom arba pirmos lygos. Tai ar Portugalas dirbs antrų trenerių aukščiausių lygų, ne, neimkim tų top komandų, kaip Spalvis sakė, nes yra lygusios. Nu taip, taip. Tai ten Spalvio trenerius, tai ir lygos alga gaudo. Taip, va imkim tuos kitus, tai jie atvažiavė į, pavyzdžiui, tuos pačius trakus, jie gauna panašią algą, ką jie gautų antrų trenerių Portugalijoje dirbdami aukščiausių lygui.
Okay. Ir apie skautus, apie visus kitus dalykus, tenais algos yra, tu turi žaisti, būti top akademijų, jeigu iš Benfikos atvažiuoja, ten Porto visai kiti atlyginimai, bet tie mažesni klubai, aš ir anksčiau galvodau, dėl ko važiuoja šitos Portugalijos, Italijos, dėl to, kad ten algos yra mažesnės, dažnai Latvijoje negu Lietuvoje. Yes. Ir be to tu, būdamas iš pirmos lygos, ar ten, sakykime, Portugalijos, ar galutinių komandų, būdamas antro, ten trečio trenio, atvažiuoja žaisti ir tu treniruoji UEFA klubą, kuris žaidžia, nu, tu susikuri vardą. Tu neprarandi pinigų, galbūt gal didesnė, ir grįžti atgal, sakai, aš Lietuvoje, mes praėjom du etapus ar ten etapą. Aš tai tiesiog galvau, kad jų ten labai daug yra, žinai, ir dėl to atvažiuoja jų tie, daug kurie... Yra. Taip, bet tai nėra taip, kad ten kažkokie pinigai ir jie kažką aukoja. Jie lygiai taip pat atvažiuoja įsidirbti pinigų. Nu čia šiaip įdomi. Istoriją nori padaryti. Tai dabar aš tylo. Gerai, palauk, bus dar tėmų, pakalbės. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Tautvydas Valkauskas tokius tris klausimus serviruoja. Visi klausimai kažkuria prasme susiję vien su kitu. Tai pradėkim nuo pirmo, top 3 A lygos gynėjai jūsų nuomonę. Šiaip labai sunku išskirti, ta prasme, tai jų gerumą. Bet čia gal paimam tada 3 legionierius, 3 lietuvius. Tai yra klausimai. Top 3 A lygos gynėjai bendrai, top 3 lietuviai ir top 3 jauni lietuviai A lygoj. Mhm. Gynėjai. Nu gerai, tai mano Liubis Savlevičius pirmas numeris, turbūt. Aš irgi pridėsiu, kad aš dėliojau vidurio gynėjus tik tais. Man kažkaip nemečiau katilą ir kraštų, man kažkaip gynėjai... Nu, at aš irgi mintysia buvo vidurio gynėjai, bet kažkaip Lukas sako, tai ir kraštai dar yra. Tai kažkaip... Nu, kažkaip gynėjo, bet kraštuose man labai skirtino, bent iš mano suvokimo, skirtinga duona biškį. Ja, nu, biškį sunku palyginti turbūt tiesiog tarpusavyje. Ta prasme, man tai ant vidurio gynėjų labai daug stovi gynyboje. Tai gerai, kas tavo vidurio gynėjai? Tai tarkim, A lygos paėmėjau paprastai pagal tuos, kurie mažiausiai įvarčių. Tai iš tų komandų, tai automatiškai Panevėžys ir Žalgiris, tai Nemanija ir Klimavičius ir Šiaulius Sadauskas. Nes Šiauliai tik vienai vartį praleidė yra. Nu, kas dar čia tokio? Aš iš Panevėžio šiaip man dabar labai patinka per tas 4 rungtynes, ką mačiau, Akpudžė. Tas gynėjas iš Nigerijos, kur iš Daugpilio pasiskolintas. Patiko jis man visai, dar jisai prieš sezoną draugiškose žaidė ir prieš Kauno Žalgirį. Tada ir įvartį mušė. Tai man toksai labai gerai, gerų fizinių duomenų. Ir kiek mačiau, nu tikrai labai gerai tvarkėsi su visom savo užduotim. Ir vėlgi, ką lygiai tą patį... Ką ir sakėjai, Panevėžys dar nėra praleidęs įvarčio, tai... Ką tu, Arūnė? Aš labai sunku, nes praėjo dar tik tai keturi turai. Sakykime, apie primink Panevėžio gynėjo pavardę. Akpudžė, jo. Tai jisai ten, sakė, nu, reliefas raumenų, ta prasme, kaip jisai... Aš mačiau nuotraukų, kur ta prasme, jisai, kojos raumojiš. Jo, pasisakė, aš su broliu kalbėjau, sakė, aš tokio galbūt dar nematęs, ta prasme, tiek sudėlioto... fiziškai stipraus futbolininko, nors ir sakė, kad galbūt yra tokių smulkmenų, kur dar tas, bet sezonas puikus ir ta pora, galbūt, aš sakyčiau, netgi geriausia šiai dienai yra po 4 turų. Gal neskirsiu pavardėm, bet ta pora yra geriausia. Tik Žalgirio. Ne, bet aš neišskiriu kaip vieną, imam kaip porą, ta prasme, kuri pora geriausia, sakykime, iš dalies. Kaip jinai, plus Brueto, tai yra tikrai stiprus darinys. Jo, tai... O kas Panevėžys ten tarp vidurio gynėjų yra dar? Yra Reimikis, atrodo, bet jis jaunas, kaip įleidžia kaip atramydžių, ta prasme, tai džiugu, kad jaunas ir turi 4 gynėjus tik tais. Jo, aš giminėjau dar prieš kelius podcastus, kad Panevėžys nėra stiprus suoliuku, sakykim, tai kol kas jie viskas tvarkosi jais. Tai ir Žalgirio, Liubis Savlevičius, jo, sakykim, nu, dėl to, kad jau kurį laiką žaidžia ir pakankamai neblogam... Jis mažai klaidų daro. Taip pažiūrėjus, jis mažai klaidų daro. Žaidžia. Ir toliau dar truputį reikia daugiau laiko. Tarkim, ankstesniais metais aš būčiau ilgai negalvojęs ir sakęs, kad Aleksandras Živanovičius ir Sūduvos. Bet žiūrint į šį sezoną, tai... Ypatingai su Riteriu rungtynėm. Kol kas labai prastai. Dar anksčiau Kerla buvo, bet nemgi paskutinį sezoną galbūt... Bet jo, Živanovičius dabar taip... Batmusas neblogas buvo Riterius, taip. Bet jis ką, pirmam turė traumą gavo. Nu, bet taip dar ir su praeito sezono žiūrint. Tai... Jo, jeigu tai va čia A, o dabar lietuviai, 3, pas mane daug stampa. Tai rinktinės žaidėjai. Aš vėlgi, kai rinkau, tai rinkau ne tik centro, kaip jūs čia sakėt. Tai aš Edviną Girdvainį, Liną Klimavičių ir Vaitkūną užrašiau.
Nes Vaitkūno forma sezono pradžioj tai yra va. Ja. Ir rinktinėje matėm perdavimas ir... ant lėkštutės. Nu ir man tas išorinė pėdos dalim lemba, nu, kažkaip norėjęs gal net jeigu parašyti, atradai kitą pėdos pusę ir kas nemačiau per tiek metų, bet tiesiog spermės daryti. Ne, aš kaip vaikų nesakęs, tai prasme, tu per vėl išmokai futbolą žaisti. Tai prasme, dabar tai tenais viskas ir kada reikia laikų pas, perdavimas, tai prasme, jisai žaidžia tikrai brandų, protingą futbolą ir dar turi fizinius duomenis, sakykim, pakankamai gerus, bet... To reikėjo, aš kaip jums sakau, truputį anksčiau, ten 23-4, ta prasme, nu, tavo visą protingumą. Nu, jis viską teisingai daro, ta prasme, futbolo aištėje, jis viską teisingai daro laiku, reikia vieną metimą, duos vienu. Nu, ten dar tą, kur išalina padarė, turbūt jis pats nutebo net. Bet šiaip, dar aš dar perdėjęs, kad jisai šiaip karys yra toks, nu, kovingas, tai prie viso dabartinio paketo tikrai viena geresnių formų. Ne, tu neveltui žiemą pusę komandų domėjusi, tai... Tai čia tas klausimas, kad pas jį buvo kontraktas, bet, bet tas kovingumas, sakykime, ir tas, va, nu, ateina kartais patirtis ir va, tas, va, kad kuo anksčiau svarbu teitų. Anksčiau gal ant tų va, kovingumo noro ir, ir to jis gebėjimo laiku važiavo, pastumti jo, laiku. O po to dar išmok ir futbolas. Nu, ramybė gal ateina kažkokia šiuo su ramybė, patirtis, iš kurių patirtis ateina, tai pasakyti, kad tu supranti, kad reikia vieno lytimo duoti, o ne dviem. Ir kas iš aukščiau sėdi, kurie supranta futbolą, supranta, kad... Žiūrovas supranta, kad jisai atidavė perdamą vieną arba dviem, o kas geriau žino, supranta, kad jis turėjo vieno atiduoti, nes jeigu jau aukšto lygio futbolininkas, o ne dviem. O kiti, tas va smulkmenas labai papastebė. Su Girdvainiu, aš nekėjau po rungtynius Italijos, kol nu blemba. Taip užtikrintai, nu sako, gal, gal visgi sako tiesa, kad tas amžius su amžiumi ateina, sako, kažkaip nu, nebedigi, nebespirgi ir žaidi ja. Daugiau protų, taip nepasiduodė emocijų. Kada Rūnai pats jau teika į... Jų karjeros metu, kada pradėjai žaisti savo brandžiausią, geriausią futbolą? 18. Aš sakyčiau, kad 26-7 kai va iš Dinamo išvažiavau, kai nuvažiavau į kitą komandą ir supratau, kad... Kazakstane, ne? Po... Ne, tada dar aš Rusijai 2 metus buvau ir pirmoji ir aukščiausiai lygui. Tai tada aš supratau, kad nu, kiti tiesiog lėčiau galvoja, lėčiau tą mintis ateina. Aš neturėjau tų fizinių, bet ta prasme, labai stiprių, sakym, nebuvau ten pats greičiausias ar ten pasišrimiausias, bet tas va, supratimas, kada vienu perdavimas į priekį, kad nereikia stumbi to perdavimo krašte. Ir va tada aš supratau, kad Hebra, jūs truputį kitaip galvojate, ta prasme, jūs ten negalėtumėt, sakykim, žaisti tokiam, tokių dalykų, kai trūksta, sakykim, taip ir ten man trūko, bet kiti dalykai man kompensavo tą, kad trūko ir... Ir suprasdavai, kad nu, aš ant to ir paskui ta karjera mano labai vėlai prasidėjo, aš 24, kaip aš futbolininkam jauniems sakau, ten kas dar žaidžia. Sako, aš pats 24 pradėjau pinigus uždirbinėti, nu, išvažiavau. Tai jeigu tau ten 21, 22, ta prasme, tai nu, dar žaist tau, tau viskas priekyje, aš 24 tik tai išvažiavau ir 26 išmokau futbolą žaisti. Čia kaip Grudzinskas bro sakė, kad apskritai vidurio gynėjom tas... Nu, ateina labai ramybė tas su vėlesniam karjeros etape, kai vartininkams galbūt dar vėliau gali. Dar vėliau, tai čia vat reikia išlaukti savo turbūt irgi, kai vartininkams sakė, kad reikia labai išlaukti savo šansų, taip ir čia turi šiek tiek subręsti ir, ir tos ramybės ramybė vėliau ateis. Tai ką dar iš tų lietuvių gynėjų? Aš vėl vidurio Barauskas, Girdvainis, Klimas, Davidas, Sadauskas, tas kai kas? Aš sudėjau lietuvius vėl vidurio, tai trys lietuviai Girdvainis, Klimavičius ir iš Telšių Davidas Sadauskas. Ne, aš manau, praktiškai kiekvienoje komandų yra po lietuvių centro gynėje tikrai gera, todėl aš šioje vietoje neišskirsiu ir, ir va, prieš mane sąrašas komandų ir kiekvienoje komandoje tu gali išskirti futbolininką. Bet broliai įdėtum į top 3. Ne, nu, tai, bet poroj su komandos draugu. Bet Linui turbūt tas jam reikia labai vat, antras žmogus, tarkim, kaip su Mamadu jie buvo susižaidę. Taigi irgi ten, prasme, tada Vilniaus Žalgirį stovėjo kaip sienoje tenais dviese. Nes, turbūt reikia pagauti antrą žmogų labai. Nes Marijampolėje kai buvo, tai jisai kažkaip, nu, turbūt negavo ir tų progų tiek ir, ir visiems. Nes Kerlas Živanovičius įsižaidė, bet vat kai pagaunasi savo tą antrą žmogų, tai jam turbūt jau yra... Tikrai, ne, ta prasme, labai svarbu. Nu, šiai vidurio gynėjimą apskritai svarbu. Tai su Urbanu ir kur buvo? Ir Žalgirį buvo. Ir Žalgirį, ir Riterės. Trakuose ir Panevėžy, tai visur kaip ir pakankamai normaliai. Šiaip Mamadu labai gerai atrodo Azerbaidžiane, Neftsi lošia ir muša kartais, tai... Irgi va, šito patie Žalgirio įtopinė Azerbaidžiano komanda. Šaunuolis. Ir pabaigiant su Tautvydo Balkausko klausimais, top 3 jauni lietuviai A lygos gynėjai. Tai čia
Dėja, bet turbūt sudėtingiausias. Vėlgi reikia nusibrėžti šitas... turbūt iki kelių metų tas jaunas, kiek mes skaitom. 22 arūnas, jis sakė, ten jau 22 nebėra jaunas kažkaip. O šitas iš Riterių, šitas Emilis, ne, žaidė gynėjų, ar jis neginėjas, bet žaidė, man atrodo. Andriuškevičius. Žaidė, bet dar nenties daug minučių daug surinkęs, kad turbūt labai stipriai nuspręsti. Dar, turbūt... čia, aš nežinau, daugiau labai ir nebuvo. Aš iš tų jaunų buvau vieną pagrindinių pasirašęs Aleksandrą Levšiną, bet 22 metai, tai jau netinka pagal Rūną. Nu, pagal mano, jo, dar iš dalies, nu, skaitau jaunas į 21, gali žaisti. Aš manau, kad Levšinui šitas sezonas toks yra kritinis, nes jau Riteris kelint treti ar ketvirtį metai, tai va čia metas jau jam va, jau kažką įrodyti ar, ir toliau kilt. Aš atsimenu dar, kai jis Utenoj žaidė, tai tada kraštinių gynė, irgi kraštinių, tiesingai kraštinių, ir ta prasme man patiko tikrai, kad jis atgal nesidairo ir ieško perdavimo į priekį, jau tada buvo jam, tai čia prieš kokius, kaip jam 18 turbūt buvo, tai prieš 4 metus turbūt, tai jau tada jisai tokį, tai dar tą žingsnį, sakykime, jau tada demonstravo ir va, norėtų, kad dar didesnį žingsnį ir Tu kaip ir... Aš dar vėl. Turbūt galima valdą ant užį pridėti iš bangos irgi 2-1 metai. Bet kad dabar žiūrėjau nelabai įsilošė. Ne, aš žaidžia. Jis... Grajus, tai ne, žaidžia daug. Jo. Ai, bet jis ne vidurė, aš prašau, aš vidurė, vidurė ten užsieniečiai. Ne, 4 grajai, žinok, visi. Tai, sorry, sumaišiau su vidurė gynėjais, kaut kas bet, vidurė. Bet, bram, jaunus gynėjus iš tikrųjų labai sunku. Jų, tai jų net beveik, nelabai yra, ta prasme. Tai... Jo, beveik tai čia nėra, visus ir išvardėjom. Tai apie vidurį, tai iš vis, nu, aš buvau pasirašęs iš vidurio, vėlgi, man Levšiną, Zabitą ir... Va, Zabitą, jo, ir pritemtai dar minutės nesužaidęs Kažukovas, bet, nu, iš tų jaunesnių dar... Zabitą, jo. Zabita. Jo, Zabita šiaip labai neblogai atrodo Šiauliuose. Tai ir pernai gerai atrodė. Tai vėl Rokas Lekėtas iš Šiauliu, bet jam 23 jau. Sorry, tai... Ai, ne, viskas. jau nebejau. Tau už 2 metų. Traukinys nuvažiavo. ne, dar ne, aš 24 išvažiavau. Čia jau, kai jau tikrai nebejaunus futbolininkų laikyti turi, kai, žinai, kai pildo tanketas, nurodikį savo amžių, yra 18-24, 25, 32, man atrodo. Ir kai perini į tą segmentą, tai tu nebejaunas jau tikrai. Tai, sorry. Gerai, Martynas Blažys klausė, iš kur Flash Score ima A lygos statistiką ir kodėl viso to nėra A lyga LT? Kodėl to nėra A lyga LT, aš tiesą sakant, nežinau. Aš galiu atsakyti, nes pasidomėjau šiek tiek, tai nėra todėl, nes tiesiog iš Flash Score taip negalima paimti, nes nelabai turbūt legalu pavogti duomenis, o kad vesti savo, tai reikia pinigų ir nu, reikia realiai, kad būtų tie live statsai, tai kiekvienose rungtynėse turi būti statistas, ta prasme atskiria žmogus, kuris sėdėtų ir viskas suvedinėtų. O Flash Score'ose jis to statistiką atsiranda, nes lyga turi partnerius, ten yra iš Genius Sports, iš dar kažkokių panašių organizacijų. Aš dabar neatsimenu tikslių pavadinimų, bet yra tų įmonių, kurios samdo žmonės, jiems moka už tai pinigus ir jie eina į stadionus, eina jie ir į pirmą lygą būna tai ir panašiai, į taurės rungtynės ir krepšinį. Ir lažybininkai visokie daro. Tai čia iš esmės iš esmės ir eina. Ir jie eina su telefonais, su planšetėm ir jie spaudinėja, kas yra vyksta. Kas su kamoliu, kas kampinį kelią. Kurio aikštėje pusė ar perdavimas iš krašto. Tai negali paimti, žmogus kainuo, bet tai, nu, paprasčiausiu būdu nusipirkti tos duomenis iš Flash Score, nes nu, ta prasme, tikrai, kai lygoj nėra duomenų tokių, kokie yra Flash Score, tai man šiek tiek keista. Čia, žinai. Čia reiktų paklausti. Jeigu žiūrė, tai klausim tada, ar tai gali atsiras, nes... Tai aš klausiu, gali, bet nu, reik nupirkti tos duomenis, arba reik tą žmogų nusamdyti. O kitas dalykas, tai yra kitas dalykas, jo, ten kai būna su telefonu, sėdi kiekvienuose rungtynėse sėdi su telefonu. Taip, o kitas dalykas, instatai neklystųjų lygą turi nusipirkus gali ir iš instato pagal susitarimą galbūt tuos duomenis panaudoti, nes ten irgi oficiali statistika. Bet matai, bet tie duomenis instato jie ateina vėliau. Aš noriu ką tiesiogiai? Jo, live, kad būtų statsai. Kaip Flash Store'ose, tu žiūri live ir įsijungi ir kokia statistika. Tai faktas, tai kainuoja, mes nesam Bundesliga, kad... Aš pridėsiu, kad Flash Core'as pradėjo kažkaip visus OptiBet lygos grajus daryti line-upus tokius. O ne, šito dar nepasiūrėjau. Jo, pirmų turų nebuvo, antro, trečio, dabar žiūrėjau, buvo. Ir Barovskis nepopuliais? Ne, čia normaliai.
Tai dar kartą kreipčiausi į visus OptiBet lygos klubus, kai keliat Instagramą į Facebooką sudėtis. Nu sudėkit, ne. Kas kur žaidžia. Ne. Nu, kai tas sąrašas sudėti, žiūri, nu ta prasme. Visi, nu. Nenori kitos komandos kas, treneriui padėti. Palauk, kas deda, tik tais Vilniaus Žalgiris deda. Ir tai dabar, man atrodo, ai ne, deda. Jo. Deda, deda. Visais laikais deda, o daugiau... Ir viskas, man atrodo. Visi sąrašą tai deda, nu ta prasme. Čia atsidariau, va, o, aišku, kur žaidžia, va, kai banga su... Na, taip, Lukai. Telšiais. Ne. Tai, nu, nepatingėkit, va, gražiai. Matai, kad Pinto ir Gonzalo yra vat, bangos vidurio gynėjai. Žarskis, Orlauskio, Džiugo. Mm. Tai Koikė, va, dešiniam krašte visgi žaidė. Man jis visur bėgiodavo. Tai, žinai, tai, nu, tikrai edukacijai prideda. Tai... O kur Koikės brolis išvažiavo? Žinot kas nors? Neįsivaizduoju. Bet ilgai jisai tenais neužsibuvo. Bet ilgai neužsibuvo. Liūdno turbūt be brolio Judai. Gerai, dar klausimų turim. Važiuojam toliau. Vilhelmas Bladyka klausia, ar, ar Nahuelis iš Jonavos gali tapti geriausiu savo pozicijos žaidėjų lygoje? Nežinau. Tu ten rašė apie Jonavos... Aš manau, kad gali nukonkuruoti šitą... Nebent gali gauti, žinai, apdovanojimą gražiausios pavardės. Ne, Nahuelis tai yra vardas. Nu, vardo pavardės. Man dar labai pavardė patinka... Pavardė Mačado. Pirogovas dar labai man patinka. Pirogovas turbūt netgi aplenkė Buteliauską. Buteliauską žaidžia dar šį sezoną, Riteriuose. Vargu. Pala, reikia pasižiūrėti, ar yra sudėti įtrauktas. Buteliauską nebuvo. Na, viskas matyti. Pridotas aromatam. Ne, nu, atsakant į klausimą, nu tai... O kokia jums gražiausia pavardė iš A lygos? OptiBet A lygos. Gražiausia? Tai Bufas gal. Buf. Geras tikrai toks. Buf. Stiprus toks. Nu, dar Mamičius tokia irgi. Akpūdžiai irgi geras. Čia bandom atsakinėti klausimą, ar... Ne, nu, aš pavyzdžiui, asmeniškai... Nahuelis Mačado yra gynėjas. Aš kažkaip čia išvelgiu kolegos klausimį šiek tiek ironijos. Šiek tiek. Šiek tiek galimai. Galimai... Bet taip, jeigu rimčiau atsakant, tai nemanau, kad iš Jonavos kažkas gali tapti geriausiu šiame sezone savo pozicijos žaidėjų. Jeigu Jonavoj labai gerai žais, vasarą pereis į kitą klubą gali. O gali... Į devintos vietos klubą. O gali Nahuelis šitas mest konkurencijos biški divainui Nahui? Va čia tai debatai. Debatai. Iš Kauno Žalgirio. Bet kaip geriau skamba? Perdavimas divainui... Na, ar divainui Nahui? Ar Nahueliui? Vyrai, giliai kapstot labai. Važiuojam. Gerai. Pasidavėt pono Bladygos. Prigavo. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Gabrielius Kapočius klausia. Bladyka neišėina kitaip. Nu. Kaip manote, jeigu žaistų A lygos rinktinę prieš Lietuvos rinktinę, kas laimėtų? Kėlę tą klausimą mačiau įvartį, bet ten buvo Žalgiris Vilniaus. Tai čia rinktinė, tai... Sunkus klausimas. Labai sunkus. Aš tai šiuo metu sakyčiau, kad lygos rinktinė laimėtų, nes... Kad pusė lygos nes tu tada atimi pusę komandos iš rinktinės. Ne, bet jeigu... Ne, jeigu vėl lietuvi prieš lietuvius ar lietuvi prieš legionierius. Ne. Ai, tai, jeigu tokį. Jo, jeigu ne, tai susirenka... Geriausio A lygos, OptiBet A lygos žaidėjai. Kas lieka nuo ne, rinktinės. Aš tai manau, kad reiktų žiūrėti bendrai, ta prasme, nedėti, nu to žaidėjus, vat lietuvius, dėti ir į tą, ir į tą, ta prasme, ne, ir tada lyginti. Ne, aš sakyčiau taip. Kodėl ne? Nesąmonė, darom, hipotetinis. Dedam geriausius rinktinės žaidėjus, kurie žaidžia užsienį be OptiBet A lygos žaidėjų ir OptiBet A lygos rinktinės užsieniečius. Kur realiai, jeigu galėtų vykti realus grajus. Ne, čia ne, aš kaip tik atvirkščiai sakyčiau. Nacionalinė rinktinė susikviečia futbolininkus ir kas lieka, padaro rinktinę. Ta prasme, nes nacionalinė rinktinė yra Lietuvos geriausi futbolininkai. Tai čia, nes tada ne nacionalinė gaunas, sakai, kas užsienį. Tai žaidžia užsieniečiai žaidžiantis, tai ne nacionalinė. Nacionalinė yra stipriausiai surinkti futbolininkai, viskas. Nacionalinė yra stipriausiai surinkti futbolininkai, žaidžia prieš A lygos rinktinę. A lygos rinktinė su užsieniečiais darbė. Bet šitam lange tai nu, tiek priimta, ta prasme, jaunų ir iš aukščiausios lygos, tai kažkaip nelaikyčiau, kad jau tikrai stipriausiai surinkta šiai dienai. Nu, čia jau trenerio požiūrės, kokius surinkti. Jeigu sudėtumėm, tai stipriausia, tarkime, ne? Tai tęsiant tą hipotetinį. Tai, nu. Nu gerai, bet jeigu atsakant šito Arūno, jeigu va,
Tipo, nacionalinė stipriausia jo. Futbolininkai prieš be, šalį, šio, šito lango, tarkim. Ne šito, ta prasme, ne, tai reiks nuot. Nu, tai ta prasme, tu manai, kad ši rinktinė nėra stipriausia, kur iškviesta. Nemanau, kad yra stipriausia. Bet treneris taip mano. Nu, tai aš taip nemanau. nu, tai ta prasme, gal ir mes nemanau, bet treneris mano, kad ši stipriausia. Nu, čia reiks susitart dėl terminų, kaip pasakyti Edmundas Jakilaitį. tai gerai, tai... Tebūnie, tarkim, tas, kad su ištrauktais iš aukščiausios lygos žaidėjais, o tai tokio, lygos rinktiniai su užsieniečiais. Tai tokiu atveju, jeigu A lygos rinktiniai nėra į rinktinę iškviestų lietuvių, tada sakyčiau, kad rinktinė laimėtų. Vis tik. Bet jeigu yra iškviesti, tai tada nacionalinė. Nu, tai gerai, o tai, nu, gerai, o tai kaip, kur jūs mato tos pranašumus? Kodėl jūs taip sakote? Aš kažkaip irgi nežinau, kodėl taip drąsiai. Net irgi ištraukus lietuvius, nu tai pasižiūrėkim, kiek tų lietuvių aukščiausios lygos, ne? Mikoliūnas, Gertmonas, Kazlauskas, Klimavičius, Vaitkūnas, Sirgėtas. Nu gerai, o kiek iš... Sirgėtas ir pala. Ir Krūžikas, ne? Klimavičius. Klimavičius ir Plukas. Nu tai gerai, tai išimam kiek čia. 7-8 žaidėjas. Tai mes iš 9 komandų neužkamšytume, mano, tai vien Žalgirio tai sudėti sakyčiau... yra tie, kad vat, išėjimu šito Žalgirio lietuvis, tu pakamšysi iš kitų komandų po vieną žaidėją ir tu pilnai turėsi. Čia bet kalbam apie prieš su legionieriais. Taip. Ai, su legionieriais. Su legionieriais, tai vienareiškiškai, manau, kad lygos rinktinė laimėtų prieš mūsų šito lango rinktinę. Aš nemanau, kad... Nu, bet gerai, o tai kas, principo, kas tarkim, už tokį, ar ne, paimkim Golubicką, paimkim Novikovą, kas lygoj iš tų pačių užsieniečių Černyka, yra geresni Lasicka. Už juos? Už Lasicką. Kas lygoj pas mus yra geresni už juos? Nu, aš sakyčiau... Ten... Tai gerai, po vieną. Na, jeigu reikia rezultatą, spėt sakyčiau, 2-1 nacionalinė laimėtų prieš A lygą. Aš irgi linkčiau prie rinktinės. Aš irgi už nacionalinę čia būčiau. Ten nedaug, bet... netgi būčiau už nacionalinę ir be šitų, kur vardiai dabar iš A lygos, kurie yra lietuviai. Jeigu jie liktų, nes jie nėra... Nu, ne vis, nu, ta prasme, pora tik, vat, jeigu jis turbūt ne starto būtų žaidėjas, galbūt. Čia vėl klausimas, aš labiau ne rezultatas, spėjau, kiek kartų, pavyzdžiui, iš 5 žaidžiant kartų, kiek kartų laimėtų. Tai aš sakyčiau, ten 3 nacionalinė, 1 lygios ir 1 pralošimas, tad procentalinės, nu, čia iš vienų rungtynių patys suprantam, kad nu, hipotetiškai kalbam, jo, tai sakyčiau, iš 5 3 nacionalinio laimėtų, 1 lygios, 1 pralošimas. Nu gerai, vidurio gynėjai. Tikrai manau, kad lyga neprastesnė susirinktų vidurio gynėjais, nei šiai dienai Utkus su Šatku nu, jaunimas, ta prasme, okei, okay, tu perspektyvus, bet tikrai nėra, kad jie kažkokie dominuojantys. Gerai, bet vartininkas irgi nu, palau, nebūtų prastesnis klausimas, Breto pastatai. Ta pati Utku įdėk dabar į A lygą. Ar sakytum, kad jis tipo nėra geriausias gynėjas? Na, sakyčiau, tikrai yra konkurencijos. Vidurio gynėjų, tai... Tikrai ne. Tai yra tiesiant. Vidurys, manau, vien Žalgirio vidury tu gali tiek susirinkti žaidėjai. Miličkovičius, Bufas, tada Goropsovas, ta prasme, vidury problemų tikrai nėra. Kraštuose, ok, nu turim ten Franci, iš kitur gal paimsi, nežinau, kas dar... Vilnius Žalgiris. Nu, Vilnius Žalgiris yra tu likusi futbolinė. Realiai, nu, pėjom pagrindas Žalgirio. Žalgirios komanda gera, tikrai. Su... Nu, bet statai, ar ne, tą patį... Mes į Polimo Kūlę vietoj Tadičiaus ar Silvestro, į kitą kraštą vietoj Oregos kažką. Miliškovičių numet ir va, puikiai. Nu, bet tai statyk. Čia gaunas nacionalinė prieš legionierius. Tada, bet statyk vis tiek. Taip, nes reiktų visi išvežat rinktinę visus. Lygiai grečiai statyk nacionaliniai rinktiniai iš kraštų tą patį Lasicką Novikovą ir... Černychą. Černychą. Na gerai, priekis gal kažkiek stipresnis. Apibendrinant būtų įdomu. Būtų įdomu. Įdomu būtų pačios. Šiaip netgi turbūt būtų labai panašios jėgos, taip iš tikrųjų. Ne, tai panašios, tai duvinas nebūtų, ir yra tikrai panašios. Kažko, ne, tai manau, kad... dėl to čia tas klausimas ne, tai čia... ir įdomus, nes tam tarkim, žinai, paklaustum. Panašios. Kuklys. Tai... Vidury lieka, neišvažiuoja rinktinę. Verbickas. Jo, ne, Verbickas rinktinė. Ne, tai nu gerai, palikim tą Verbicką. Nu. Gerai. Tiek laimėti. Paliekam ir Žalgiris. Žalgiris arba... Ne, bet esmė, kad... Aš čia dar taip greit nepasižiūrėsi, kai manau, kitų komandų surankė. Nu gerai, bet tai nacionalinė. Simonas Urbys. Nacionalinė irgi, jeigu taip sudėt stipriausius, ta prasme... Ne, tai tarkim, apie šitą langą šnekam. Nu, tai kodėl? Nu, nes taip sutarėm. Ne, tai galim šnekėti apie visus, pavyzdžiui, užsienį žaidžiančius lietuvius. Ne, tu aš neleidžiu taip kalbėti. Tai dėl to, kad vienas traumuotas, kitas negali atvažiuoti. Bet mes hipotetiškai dėliojam dabar. Sudedam... Tėvukas, neleidžiam. Nes futbolas negalime sudėlioti tiksliai. Ne, bet esmė, kad šiaip šitas klausimas toks Lietuvos rinktiniai ir lygai yra gana tinkamas, nes tu, tarkim, paimtum Ispaniją ir klausimą užduotum, ar ne, ar Ispanijos čempionato žaidėjai laimėtų, ar Ispanijos rinktinė.
Tai Ispanijos čempionato. Nu, irgi klausimas. Irgi klausimas, jo, jo. Nu, blamba, čia... Geras klausimas. Geras, labai prizas galėtumėm prizą kokį jo įteikti galėtumėm. Šiaip reiktų čia padaryti iš tikrųjų normaliai. Reiktų sužaisti. Arūnai, davai, visus pažįsti per organizaciją. Nu. Ne, nu aš tai sakyčiau tikrai, reikia imti visus užsienyje žaidžiančius lietuvius ir statyti prieš A lygos visus žaidėjus. Tik tos lietuvių, aš ir tą modelį, taigi sakiau pradžioje, tai tik tiek, kad ne visi tie užsienį žaidžiantis lietuviai gal yra tokiam lygiu kaip nu, Optibeta lygui, ten Olbergis Estė, jeigu bėgioja, tai jisai čia jau geresnis už lygui bėgiojančius. Ja, klausime, ta prasme, jūs žodžius, ten nacionalinė rinktinė, stop, nacionalinė rinktinė, ta prasme, ne užsienį tai žaidžiantis lietuviai, o ten nacionalinė rinktinė, tai nacionalinė susideda iš ten ir iš ten. Mes biškį pakeitėm, nu, arūnės. Ja, hipotetinė, ta prasme. Žmonės klausia, mes nekeičiam, tai žmonės klausia, mes atsakom žmonių klausimus. Gerai, tai čia labai karšta šiandien, vaikinai. Važiuojam toliau. Nežinau, kas aš toks klausė, mėgstamiausias kiekvieno užsilenkęs, pranykęs Lietuvos klubas. Lietuvos turbūt. Užsilenkęs. O kokios mintis tuo metu prasisuko galvoje? Čia, neskaip, nukirpau lėmai. Čia to klausimo rūpė dėlis. Tai užsilenkęs, tai kad nu, dabar ekranas atgyjo, tai jau vienu mažiau. Atsilenkė. Atsilenkė. Aš tai sakau, FBK Kaunas. Aš tą patį toks. Atlantas dar būtų, bet FBK visien buvo dominuojanti jėga kažkada. O Romaras, mažyk. Nu čia, kad tu sakysi šitą, aš net nebejojau. Gaila, kad nemačiau. Ką tu arūnai atgyvintum? Ką norėtum, kad vėl vat, šmiruotų aukščiausių lygų? Kas šmiruotų? Nu, aš buvau išnykų su klubu. Ne, nu ką žaisti. Vėtra. Jo, vėtra. Ne, nu, buvo ir Kaunas tikrai, tai BK. Jeigu ekranas atsigavė BK, nu, tai ir futbolinkam buvo mokami geri atlyginimai ir turėjo tų komandų, tų farm komandų kitose šalyse. Pakruojo, tai... kruojo dar. Tai aišku, ten buvo gal per daug futbolininkų ir per daug komandų turėjo, nes likusiems, kaip pavyzdžiui, ekranui, tai buvo sunku pradėti čempionatą, kai pas FBK Kauna plus 12 taškų, nes ten prieš Atlantas nelamėdavo ar Šilutė prieš, nu, vieną kartą lamėjo, ten tas žaidėjas pabėgo, kur įmušė, jeigu atsiminkit, FBK Kauna įmušė ir kitą dieną jo nebebuvo ten komandai. Koks Makedonas kažkoks jo, buvo, ne? Taip. Pabėgo? O kur jis dingo? Nu, tiesiog, kaip čempionatas prasideda, iš Atlanto gauni tu, dviem turis, matru, ar dviem, šešis taškus ir Šilutės, tai jie plus 12 turi, ekranas turi nulinės. Nes to paties savininko jo, nes, nu, su Lekevičiu ir su Šilutė. Atlantas, Šilutė. Jo, tai jie jau pradėdavo čempionatą su plus 12 taškų. Ir mes, ta prasme, konkuruodavom su komanda, kuri turėdavo plus 12. O dar Kaunas atveždavo premijas Šilutį ir Atlantui premijas, jeigu iš mūsų atimdavo taškus. Nu, taip, tai ta prasme, mes būdavo po 20, tai va tas ir užgrūdino, ta prasme, kad tu eini prieš sistemą realiai žaidį, ta prasme, supranti, kad turi. Ir tas futbolininkas vieną kartą buvo, aš neatsimenu, atrodo lygiom, ar Atlantas laimėjo, bet esmė, kad iš Kauno atimė taškus, tai to futbolininko... Kita diena nebebuvo, jis pabėgo. Jo, jis pabėgo. Tai realiai jūs užaugino korupciją. Taip, kova prieš korupciją. Taip, galimai. Taip. Čia nėra ko slėpti, ta prasme. Ai, tai tada nėra ko slėpti. Tada, bet nu, nelengva buvo. Nu, nelengva. Nelengva laikai buvo. Taip, pažiūrėjus. Bet jo, FBK ir Europai šį bei tą nuveikė. Filibaitis įmušė tą įvartį, kur reikia būdratis. Poledezmas pakelto kampinio. Kai prieš Ranger žaidė ir, man atrodo, įmušė antrą įvartį, ten 9 kažkelintą per... Šaukė Linas. Ir įvartį įmušė Linas. Filibaitis. Nematė šitą? Čia klasika. Tai nematė. Jesus, koks jis jaunas. Realiai, kada čia buvo 2-3, kiek jam? 6 metai buvo? Ne, čia ne 2-3, čia 2-7 ar 8. Jau vėliau čia buvo? Jo, 7-8. Ai, su Liverpool'u tada žaidė apie tuos metus 2-4, ar ne? Ar irgi vėliau? Irgi apie penktus ten kažkur. Bet ten dominavimas tas ir buvo šitas. Tai keista, kad tu nematės. Tai matro, legendinė Malonui McGregorui įmuštas jau. Yra net tas visa kompiliacija komentatorių geriausių bairių, ten 10 minučių. O gal esu girdėt, bet kažkaip neužfiksavęs šito. Jo. Bet FB, kai turbūt būtų. Atlantas. FB, kai gerai skamba. Nu tai FB, kai. Tai, Uzbekai. Jeigu grįžtų, bet jau ankšta Kaune. Ankštoka. Ankštoka Kaune dabar jau. Dabar kur nors yra. Taip ir vietrai Vilniui būtų jau. Šiaip jau, kad kalbam ir apie Atlantą, tai Dovas Elsbergas klausė, ar atgims kada Klaipėdos Atlantas. O jis čia nori, kad atgimtų, kad turėtų kur žaisti, ar kaip? Ne, nežinau, jis Vilniaus Žalgirio sistemoje yra. Nu, tai jam bet pakviestų gal Atlantą. Vartininkam sunku Vilniaus Žalgirio sistemoje, tai jam vat reiktų A lygui klubo, kur galėtų loš, nes nu, tu esi, jeigu ten dublerinėjų komandoje, tai prieš tave kiek? 4 vartininkai prieki ten. Ralys, Duka, Gertmanas, tai
Nu, yra, biški turi laiko praeit, kad tu ten gautum. Tai vat, kaip Arūnas sakė, kokius turi 6 metus sukandis dantis, tikėtis, kad Žalgiris studijai pateks ir jau žais nebe pirmoje lygoje. O jeigu einant prie klausimo, tai aš visokių gandų esu girdėjęs dėl Atlanto, kad yra ir interesantų, ir entuziastų norinčių atkurti. Šarlatanų turbūt irgi yra. Šarlatanų, jo, bet kad tenais dabar Neptūnų tiesiamas kelias yra tiek iš visų. Nenoriu, ten sakau per daug, čia gandų lygiai viskas yra, bet kad viskas dabar jo. Ir iš savivaldybės pusės, ir iš visų kitų, kad... Bet panašu, bet šiaip aš sakyčiau, kad čia gali būti įdomu, dabar kažkada neužilgo, ar ne, Arūnai, Klaipėdos apskrities futbolo federacijos rinkimai prezidento, ar ne? Taip, ir tai aš įsivaizduoju, kad ten... Kas pas Žvingilas Klaipėdoje, ne? Žvingilas šiuo metu, ten Poškus bando sudaryti konkurenciją, tai aš įsivaizduoju... Poškus buvęs futbolininkas, taip, apie tą... Roberto Poškus. Tai aš įsivaizduoju, kad ten jeigu pasikeistų valdžia, tai labai galėtų ten pasi... Ir savivaldybių rinkimai kitais metais. Kas irgi Klaipėdai labai svarbu, nes savivaldybė ten straglina visais įmanomais būdais su sportu, tiek su krepšiniu, tiek su futbolu ir su visais, kas girdžiu, kad jau ten turi keistis valdžia ir požiūris į sportą. Nes intereso vis tiek Atlantą gaivint, Klaipėdoje aš net nebejoju, kad yra. O granita? Baigi, nediktai, baig, prašau. Tai aš manau, kažkada... galbūt sakyčiau laiko ar tolimo laiko klausimas, kada tokie klubai atsigaivina, ta prasme, tai galbūt ne ten ne už metų, gal už 3, už 5, bet tai kažkas bus bandoma čia net, jo, čia bus bandoma net nebejojama, nu, tai, ekranas tai nėra FBK buvo bandomas gaivinti, iki pirmos lygos pakilo, miestas, tai čia... nepaėjo paskui galiausiai. Trečias miestas Lietuvos su daug gyventojų ir visą laiką bus tokių susidomėjimų, svarbu, kad nepapultantų, kaip tu sakai, tu neferysiu. Nu, šiaip, šarlatanų. Turi realiai susistatyti nuo normalią organizaciją. Ir kaip šnekėjimu, vat, kaip Gargžduose dirba, kaip Telšiuose, kaip labai... Kauno Žalgiris visur. Kai yra normali struktūra, o ne vieno žmogaus kišenė ir kažkokie interesai. Labai sunku dar bus, jeigu Neptūnui paeis. Jo, tada čia, šansai darmai. Čia kaip ir ekranų sezono pradžia kol kas gera Neptūno. Ne, bet ta prasme ir dar kelių metų perspektyvo, jeigu eis, tarkim, ne kitas, no, dar kitą, pažiūrėjau, žais Optibeta lygui, nu, tada jau tokiam Atlantui čia, dar turbūt sunkiau. Sakau, kaip ir Panevėžys, jeigu nebūtų patekęs į Europas, šiai dienai, manau, ekranas su dar didesnė motivacija būtų ir gal ir savivaldybė kitai pinigų skirstytų. Tai aš tai linkėčiau tikrai Atlantui įsigaut, vien dėl to, kad jeigu nupaišytume tų legendinių klubų lygą su visais išnykusiais, tai matytume, kad vat, ką aš nekėm apie fanų kultūrą, kad realiai 9 iš 10 turėtų aktyvų palaikymą ir manau, kad ir to žiotažo būtų daugiau, nes kai kurie gal nebeina ar Kaune į futbolą, ar Klaipėdoje, nes nebėra jų mylimos komandos ir čia yra tokių, sakykime. O jie visi turėjo fanų taip, palaikymą. Yra, nu ta prasme, jeigu tu ten Atlanta fanas, nu tai neįs dabar Neptūno žiūrėti iš principo. Arba ir... gal kai kurie neina žiūrėti Kauno Žalgirį, nes jie paauglystė ir vėliau ėjo bakų žiūrėti. Ir dar turbūt reikia pridėti, kad irgi Atlantui tokiam, jeigu nori sugrįžti, tai svarbu neforsuoti įvykių ir pradėti nuo pačios. Ką ir Panevėžys padarė. Ta prasme, pradėti nuo mokyklų, nuo vaikų ir statytis po biškį nuo žemų lygų. Ir šiaip buvo labai... Nes po to be moterų komandų nepraimsi pirmą lygą. Jo, ir šiaip buvo geras, nežinau, ar matėt, prieš kokius 3 metus, kai Atlantas antrojo lygo žaidė. Ir buvo rungtynė su Neptūnu antro lygoje ir ten matro vasarą šeštadienis, tam kažkokiam stadionėlį, štuka žmonių. Jo, jo. Čia praeitais metais, ne? Užpraeitais. Pernai jau Atlantas nebelaš. Dvi španų hebros, kurias ten viena kitos neperneša. Ir ten geras vakarėlis buvo. Ten prasme, tikrai vienas geresnių derbių, kokius mačiau turbūt per aš pastaros. Sakyčiau, būtų geriausias derbis Lietuvoje. Nu taip, nes, ta prasme, gera priešpriešė, ten tikrai mieste dvi komandos su fanų, grupuotėm ir... Bet berods, ar ne, Neptūno fanai jau atsitraukė nuo futbolo. Kažkaip jo, vat, jie tą sezoną ten po pandeminį ėjo ir... Gavo tai buvo, Malkų, berods, buvo pirmas sezonas, ne? Buvo pirmas sezonas Neptūno tada. Tai gavom, atrodo. Ne, gali būti, žinok. Gal, turbūt. Gal pirmas antras turbūt. Tai dabar kažkaip jo nepastebiu, kad jie tenai seitų. Bet tai nieko, išeis į aukščiausią lygą tada gal. Gal tada pasijums. Būtų irgi nu, faina. Tenais irgi peripetijų yra kažkaip anksčiau su Ryto Ultrom būdavo, dabar jau nebėra. Tai klausimas kaip ten irgi būtų. Ir su Boysing būdavo. Jo, nu, tai ten, kaip supratau, ten anti visi. Ką nori. Nuo Klaipėdos klausimas tau, nuo Irmanto Šarulio, nežinau iš tikrųjų kaip teisingai. Nu. Kaip vertini 10 balėje sistemoje rinktinės pasirodymą? Aš. Tu.
Konkrečiai Benediktui Petrui. Konkrečiai vertinu. Ar ne apie moterų temo klausimus? Ne. Tai mes dar tik nu, filmuojame po pirmo... Taip, po dvigos su Samarinu. Ir antro dar nematėme. Šiandien žaidžiam. Bus, kai mes filmuojam, tai bet išleisim vėliau šitą. Nu ką, žinau, gerai vertinu. Septynetų. Septynetų. Šiaip, jūs pašnekėsit rytoj, tai gal neįsiplečiam. Ja. Aš, ne, nu žmogus klausia, tai atsakom, aš vertinu septyni. Ir tai yra skaičius septyni. Ir tai yra skaičius septyni. Toliau, Majaus Kiselio klausimas susijęs su tuo pačiu San Marinu. San Marinas reitingai yra paskutinis, bet ar jūs manot, kad yra tikrai silpnesni nei Anglijos, Jungtinės karalystės ir Jungtinių Amerikos valstijų Mergelių salos, aš skaitau tiesiog kaip parašyta. Guamas ar kitos salytės, bet jos yra aukščiau vien dėl to, kad jos žaidžia Šiaurės Amerikos ar Azijos atranko ir jos gali stipriau pasipriešinti, nes tokių stiprių varžovų nėra kaip San Marino Europoje. Tai iš esmės, čia turbūt klausimas taip apibendrinant, ar tikrai tas reitingas yra teisingas ir ar tikrai San Marinas yra silpniausia rinktinė. Aš siūlau tu, va, kaip būna antraštėse internete ar spaudoje, kur mus aplenkia ten kažkokios salos, ar nežiūrėti ir vertinti realiai. Reikia susidėlioti Europos šalių reitingą ir spręsti pagal jį išbraukiant tas visas kitas šalis. Tai jeigu Europos šalių reitingė San Marinas yra silpniausia, tai iš dalies Europoje pripažįstu, kad jie yra silpniausiai. Ir tu matai, kiek mes šalių lenkėme, o ne kad mus ten kažkokios salus lenkė. Ir va, tas Europos išgrininimas, va, tų išbrukimą šalių labai sustato iš tikrųjų plus minus panašiai tai, kokiam lygmenį mes esam. Taip, aš visiškai pritariu, nes ten žiūrėt, kad nežinau. Aš ne visą šalis ten žinau. Būtent, tas Guamas ten, tarkim, kad už Lietuvą aukščiau, nu tai come on, nėra tai. Jo, nu tai taip, aišku, kad čia tas reitingas, tai toks, žinai. Jo labiau tenais jie gali žaisti dabar Lietuvos. Man iš vis tas FIFA reitingas, kai ten yra skaičiuojamos draugiškas rungtynės. Bet būtent, man aš tą patį norėjau sakyti, dabar pastaruoju metu pradėjo Lietuvos rinktinę realiai kiekvienam lange, jeigu tik yra proga, žaidžia draugiškas. Aš atsimenu, prieš turbūt 4-5 metus nelabai mes tų draugiškų žaisdavom. Tai tose draugiškose, iš esmės, jeigu jos yra oficialios, tai yra šansas tų reitingo taškų pasirinkti. O kai žaidėm su Šri Lanka, gavom taškų? Vat nežinau, ne. Tai gal ten ne. Klausimas, ar ten teisėjai oficialus buvo, atrodo. Tai man atrodo, ten tiesiog buvo. Bet nutipo, ten važiuoja visokie. Tai vat būtent. Belgai, anglai žaidžia su visokiom, žinai, mažom šalim ir tos taškus ten susirenka. Nu, tai irgi, žinai, ten žiūrėt. Nu, bet vis tiek, žinai, tu sakykim, stipriausių šalių, nu, tu vis tiek žinai, kad jie, nu, kaip ir turi būti reitingo viršūnį. Ne, tai taip, bet tarkim, ten tie Fidžiai, Guamai žaidžia tarpusavyje ten tarp tų salų. Nu, žiūrėkit, jie renkasi taškus, jo, kas nesigaudo, ta prasme, tas ir galvoja taip. Taip. Tie Fidžiai, Guamai išsigrynina, išmeta Europos šalis, kas gaudosi ir supranta, kad tas viena sala yra galbūt geresnė prieš kitą, ta prasme. Taip. Nu, bet dabar atsidariau Europos FIFA reitingą 22 dabar šimtausiai, tai mūsų San Marinas sem paskutinis 5-5, Lietuva kelia 9. Ne, nu, bet Europoje taip ir yra, nu, tai čia kaip ir... Aišku, tai pažiūrėjau, taip liūdno pasidarė, žemiau Lietuvos Andorą, Maltą, Moldovą, Lichtenšteinas, Gibraltarą, San Marinas. Aukščiau Farerų salos, Latvija, Estija. Nu, Latvija pasirinko taškų iš tam UEFA, vietų. UEFA, nu, jie ten su turkais, taip. Jo, jo. Bet šiaip žiūrint nuo aukščiau, nu, manau, kad jo, Latvija, Farerai, Azerbaidžanas, Kazakstanas, Kosovas, Estai, Kipras, Baltarusiai, Liuksemburgas, kaip aukštai Armėnija, nu, kur galim žaisti tikrai po to ten. Ja, nu, tai čia, žinai, Izraelis, Juotkalnyje jau prasideda, Juotkalniečiai čia mus gražiai atskalbė. O kaip ten buvo Australai, juk išėjo į Aziją, ne, žaist, kad būtų lengviau patekti į čempą pasaulio. Matrono. Čia prieš kokius 6 metus gal, nes gaudo visą laik ten. Kažkaip, ar nuo Fidžio buvo gavę ten kažkada netgi. Kosovas keistė, kad taip žemai, nes jų tengi daug tų... Aš tokiai smėtų, okay. Šiandien, nežinau, patikrint reikėtų tos faktus. Kai ką primeni iš kai kurios tinklalaidės. Bet kažką atsimenu, kad Fidžis žaidė kažkuriam turnyre, ten šitam konfederacijų tauriai gal. O ne apie regbį kalbi? Ne, palauk. Aš... Ne, tai tas ir skaičiavimas, ten yra kaip tos draugiškos ar nedraugiškos, ten taip, yra koeficientai ir prieš laimėjus dabar prieš San Mariną, ten tikrai nėra, negausi didelio labai reitingo, nes tas skirtumas tarp šalių yra įvertinamas, su kuria tu žaidi ir ten kartais galbūt prieš stiprią šalį yra geriau
daugiau gausi taškų laimėjus negu prieš paskutinę vietą lygioms sužaidus negu prieš paskutinę vietą laimėjus. Čia nėra kaip pavyzdžiui klubų reitinge, kur realiai tiesiog už praeitus etapus gauni savo koeficientą, ten tarkim Lietuvos komandos savo praeinį etapą gauni ten 3 kažkiek taškų. Tadai aš galiu pasakyti, už kiekvieną va tas rungtynes tu gauni irgi lygiai taip pat aiškiai išreikštą skaičių, kurie sumuojasi. Tiesiog aš vakar tą formulę žiūrėjau ir jos nu tenais labai daug dedamųjų ir realiai aiškinti reiktų čia pusę valandos ir tai klausimas, ar visi suprastumėm, nes ten vieno mokslininko ELO reitingo sistema ir ten aš bandžiau aiškinti, ten aišku, bet ten reikia sėdėti, kad vienas rungtynės suskaičiuot, kiek taškų gauni, ten turbūt pusvalandį reikia sėdėti, kad, yes. kad minusuoti, dalinti. Šiaip dar tą klausimą papildant, Ultrinas Besmegenis papildė, kad žiūrėti komandų pajėgumą pagal tą jokingą reitingą reiškia savęs negerbti. Oho, tai, tai taip, reikia išbraukti ir žiūrėti tą, ką Tagusalo žiūri tarp savo. Salų, mes žiūrim tarp Europos ir viskas tada gerai su to reitingu. Nu, bet kaip ir be žiūrėtume 2-1 prieš San Marino yra rytoj vien žodžiu pašnekėsiu. Kuris U21 žaidėjas tikrai verta žaisti rinktinėje? Jonas Kastytis klausia. Tai turbūt galim žiūrėti į šitą langą irgi, jeigu jau taip aktualijas. Tai tiesą sakant, nežinau, kuris jau taip tikrai 100% vertas. Nu, pernai tai tikrai sutiksim visi Nauris buvo, manau, pagal savo įvarčius ir viską, bent jau to šanso, nu, tai, kai dabar... Tai ir dabar vertas, mes, aišku, vėl, vėl tą patį per tą patį, bet, nu, turbūt, jeigu atsakyti... Ne, tiesiog, aš manau, Nauris ir Uziela, bet imkim Naurio keisę, visur taip yra ir čia turbūt nuo mokyklų parašė yra patios antipatijos, tiesiog vienam treneriui vieni žaidėjai patinka, kitam kiti ir that's, nu, tipo, dikei šiuo atveju. Tiesiog, nu, Ivanauskas nemato Naurio, nesvarbu, kaip jis žaistų ir viskas, kaip ir pas Urbaną irgi bėgio žaidėjai, kurių pas Ivanauską nėra. Nu, tai taip, nu, kas čia dar galėtų... Bet šiaip, pažiūrėjau, tą sudėtį nelabai. Brūšnė ten, Armalas koks ane galėtų... Ne, išnyk, kad iškviesti jo, kad žaisti... Nu, taip, taip, ta prasme, bet, nu, tu tiškinas gibuo reikti. Nu, bet man įdomu, su kokia sudėtim startuos šiandien rinktinė ir vat, ką matysim iš tų jaunų, kas žaidė pirmose rungtynėse ir kaip jie atrodys prie visai kito lygio komandų. Bet, sakau, iš tų dviejų, tai kažkada jie gaus savo šansą, kai tai vaikšis Ivanausko langas po tautų lygų šitos. Toliau, čia klausimą turėjom ne konkrečiai ten, kur prašėm, kad klaustumėt, bet šiaip podcasto Facebook'e Mantas Arbanevičius po įrašu, kad prie Jonavos prisijungs 3 Kubos rinktinės žaidėjai. Mantas Arbanevičius uždavė klausimą, kokios išmokos yra už rinktinės žaidėjus, tai čia gal Arūnas. Šiaip aš kiek žinau, bent jau už į Afrikos rinktinės išvykstančius žaidėjus, tarkim, Lietuvos klubas negauna nieko. Labai teisingai, Lukai, pastebėjai, aš to paaiškinsiu, bet ne tik tai, paklausyk. Nu. Jo, tai... bet tik man. Nu. Jo. Arūnai, tik man aiškinsiu. Jo, tai žiūrėkite, yra, pavyzdžiui, konkrečiai apie Jonavos, teisingai apie Kubos, tai Kubos, Kubos priklauso CONCACAF konfederacijai. Šiaurės Amerikos. Jo, o išmokas moka UEFA. Ne, nes turi pakankamai didelį biudžetą, nu, turbūt pripažinsim, kad didesnio nėra UEFA negu kitos konfederacijos ir kad Jonava gautų futbolininką už šį iš Kubos arba, pavyzdžiui, bet kuris Lietuvos klubas už Afrikietį, jie turi žaisti pasaulio čempionato finaliniame etape. Jeigu finaliniame etape žaidžia, dabar surišu su pirmu klausimu, kur buvo visai futbolininkai, jeigu Lietuvos reikiniai išėjtų į pasaulio futbolo čempionatą, pasakysiu, kiek Lietuvos klubų užsidirbtų, nu, ten būtų tikrai labai geros sumos, nes čia kalba vyksta dabar apie kiekvienais metais sumos didėja, tai imkim pasaulio čempionatą Rusijoje paskutinį, tai išmoka yra už futbolininko vieną dieną $8000. Išmoka pradedama skaičiuoti likus 2 savaitėms iki pasaulio čempionato, tai reiškia, jau futbolininkas 8 × 14 = 112 000 gaunasi, neklystu. Tai reiškia, iki pasaulio čempionato kiekvieno klubas gauna 112 tūkstančių vien dėl to, kad futbolininkas iškviestas. Mokama suma už 2 metus paskutinius. Ta prasme, jeigu buvo vienus metus, kaip pavyzdžiui, Kauno Žalgirio ar ten afrikietis, ir metus ten buvo Afrikoje ar kažkur. Tai, nu, per pusę dalinasi, už 2 metus paskutinius. Po to...
išmokos baigėsi, kaip komanda iškrenta sekančią dieną. Tai reiškia, dar tu grupiai žaidi minimum 5 dienas, ne? Ar 6. Arba 6, jo, tai 6×8. Dar. Dar. Ir gaunasi apie netoli už vieną futbolininką netoli 200 tūkstančių. Tai jeigu komanda išleido 5 futbolininkus, pavyzdžiui, iš Lietuvos į pasaulio čempionatą, tai jie netoli 1 milijono gaus iš FIFA. Aš tai čia, sakyčiau, jeigu tik grupio etape dar žais, jeigu eina į play-offus dar daug. Į jo play-offus dar. O UEFA dar ir moka ir tiesiog už atrankinės. Jeigu Lietuva patektų, tai šiaip reikėtų pakviest būtinai rinktinę iš kiekvieno A lygos klubo po vieną žaidėją bent. Taip, specialiai traukti ir visi klubai gautų pinigų. Į finalinį kviečiam iš Lietuvos ir taip Lietuvos. No. O Latvijai to nepagalvojo, ne? Jo, reikėjo tiesiog iš visų paimt po vieną. Jo, nu, ne, galėsit įrašą pažiūrėsi, jo, suprasi, apie ką kalbėjom. Tai apie žodžiu, jeigu Kuba, kuri šiuo metu yra 180 vieta, nu, mažai jiems šansų patekti, ir labai, kad Jonava nestatytų ant to, bet su Jonava vienam renginim buvo sutikęs švietimo skyriaus direktorių ir tas aš parodžiu jam tą dokumentą, kad mažai skyrėt pinigų, jis įsakė, dar bus perskirstimas ir planuojam dar skirti, nes tai mes skiriam tuos 52 tūkstančius, nes nežinojom, kurioje lygoje Jonava žais, okay, ir bazė, po to ne? bus dadėta, tai aš kaip sakant... Tai kiek, 20 mes dar kokius? Nu, galim sakyti, dar pramušiu pinigų jau. Tai iš esmės atsakant į klausimą, negaus. Klubai gauna pinigų tiesiog, jeigu yra atrankos, tai gauna už UEFA, tai yra UEFA už europiečius. Atranka, UEFA atranką gauna, Tai apie 4 tūkstančių iškvietimą. Už iškvietimą, ne? Jo. Okay. Futbolė. Nu, tai jeigu tai pastovi kviečia, gali klubas gauti apie 20 tūkstančių. Tai čia dabar ir gavo visi, ne? Ar negavo? Tai dabar vyko draugiškas, ne, bet tai ne. Nacijų lyga. Nes dabar vyko, dabar vyksta į, bus, palauk, į pasaulio. Pasaulio. Į pasaulio, tai pasaulio negauni, nes... FIFA, nes FIFA, nes FIFA, jo, tik tai FIFA... Gal FIFA neduoda, kai jie O gal, žinu, gal ir duos kažkada. Neturi pinigų. O FIFA pasirodo daugiau turi. Daugiau dalinas tiksliau, ne, ne. Nes UEFA yra su klubo asociacija sutarus, nu, klubo asociacija pakankamai stipri ir tie dalykai, sako, mes jums duodam futbolininkus, jie grįžta kartais traumuoti, ten yra už traumas ir viskas tas, čia yra tokia kaip organizacijų susitarimas, o... Nu jo, yra logikas. Tai čia tik tai Valubiskas džiugu. Dabar va, kirkšnė. Jo. O tarkim, dabar irgi... Golubickas iškvestas į rinktinę, tarkim, į tautų lygą. Ar Gorica gauna už jį? Kas klausimą klausė? Aš. Lukas Gintautas. Kaunas 24 metai. Nu, tarkim, taip. Ne, bet Golubicką pakvietė Gorica. Ar gauna užsienio klubas irgi? Tai kur, tu kur žaidi, ten ir, tas ir gauna. Okay. Jeigu lietuvis žaidžia okay. Amerikoje, tai Amerikos klubas ir jeigu gauna. Jeigu lietuvis Lietuvoje. Jo. Jeigu paskolintas klubas. Tai įdomu. Jeigu paskolintas, jei neklystų tas paskolintas, tai jisai ten... Tas, kuris skolina gauna. Ne, aš manau, kad kuris žaidžia. Traumos rizikos. Tas, kur pinigus moka realiai. Jisai ugdo tą futbolinką, suformuota taip, kad ir tos kompensacijos treniruočių, kas ugdo futbolinką, tai jis treniruojas ten, jis tabulėja ten ir iš ten siunčiamas. Taip, tarkim, Vilniaus Žalgirį, man dabar paleido Mikuliūną, Verbiską, Kazlauską, Gertmoną, prašau, 4 žaidėjai rinktiniai. 4×4 Žalgirį. Tik tiek, kad čia draugiškų rinktinių langas. Nu jo, bet žiūrint perspektyvą, tikrai bus ir vasara. Ypatingai, kai vasara, kiek mėnesio langas bus, tai ten daug žaidėjų bus sukviesta. Tai pašau susirinkė per sezoną tikrai. Neblogai. Kiek Žalgirio? 3 buvo, ne dabar Kauno? 2. 2. Gratas ir... Gratas ir Regis buvo Dapkus su Girdvainiu, bet su Traumelės. Nu, neblogai mes išnekam visai šiandien. Lažybos, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Irgi po kitų postų buvo Žilvino Sharp komentaras, klausimas. Po postų, kad Džibrilis Džiau yra skolinamas Gdynės Arkos klubui į Lenkiją, tai klausimas toks, kaip su Žalgirio išpirka už Džiau, kurią turi sumokėti Ukrainos klubas, ar jį nuplaukė? Tai aš įsivaizduoju, kad nu, nenuplaukė, nebent, kadangi vyksta karas Ukrainoje, nebent klubas kažkokiu būdu bankrutuotų, užsidarytų ir čia turbūt vienintelis variantas, kaip tie... pinigai galėtų nuplaukti. Pirmas dalykas, gal tie pinigai yra tie, nes jis išvažiavo ja, anksčiau, tai nes tai yra Ukrainoje čempionatas dabar. Nu, kaip jis prasidėjo rudenį, jo, tai kada čempionatas Ukrainoje prasidėjo? Ta prasme, jisai kokia sistema? Ruduo, pavasaris? Man atrodo, kad netas. Ne, tai ruduo, pavasaris.
Ruduo pavasaris, prieš čempionų lygą baigėsi čempionatas. Nu, taip. Tai reiškia, biudžetas kaip ir komandos buvo suformuotas ir buvo pinigai dar nu, iki to karo numatyti kažkokiam transferam, todėl yra klausimas, galbūt jau tie pinigai sumokėti, netgi ir nėra, jeigu jie sumokėti, tai FIFA išleido tą papildymą, kad nu, klub nebuvo pasakyta tenais, kad klubai gali išvengti įsipareigojimų duoti kitiems klubams. Ta prasme, buvo pasakyta, kad futbolininkai gali išvykti. Apie klubų įsipareigojimus niekur nebuvo pasakyta, todėl jie turi vykdomi. Iš kitos pusės suprantame mes tą situaciją ir jeigu ir ten turbūt Ukrainos klubas paskambino Žalgirį paprašė atidėti ar Ar galbūt nu, taip, nu, pakalbėsim vasarą, nes nu, mes tiesiog esam tokioje situacijoje ir aš greičiausiai buvo pasakyta, kad nu, tikrai suprantama situacija ir visi draugiško šalis esam. Todėl čia turbūt apie nuplaukį... Kaip čia pavadinti? Nu jo, apie nuplaukę. Jo, nebent galbūt atleis kažkada ar kažkaip, bet... Plius kitas yra dokumentą. Kampas, kitas niuansas, klausimas... Kaip buvo susitarta? Ne, tai galbūt gal buvo sutarta, kad per du metus išmokės ten tą sumą, tai. Kad ir kokie įdai... O negali būti, kad jau sumokė? Tai gali. Gali būti, gali, tai savo, gali. Kadangi čempionatas vyksta, jie turėjo numatę pinigų, nu, transferams galbūt ir sumokėjo. Nu, aš manau, kad čia, prie progos reiks, jeigu stiksi paklausti. Žodžiu, įsipareigojimai nenuplaukė, nes FIFA nuplaukti neleido, nebent... geranoriškai atreista. Be precedentė situacija. O Lukai, mes turim daug dar klausimų. Labai nedaug. Pereinam prie stadionų klausimų. Koks jums galvau, kol kas dėsim, jaukiausias dėsim stadionas? Reklamą, žinai, galvau, bet... Vakaris klausia. Koks jums kol kas jaukiausias stadionas? Man tai bent Alitaus. Aš nu, čia irgi... toks turbūt vien balsio, ne? Toks. Aš paskui dar bandžiau galvot, kas čia Lietuvoje iš tokių jaukesnių. Šiaulių tvarkingas, bet nėris jaukus. Nėr jaukus. Man Utenos visai toks dar jaukumo kažkiek yra. Ten vis tiek ir pušynas iš vienos pusės toks... Aš dėčiau taip gal ne iš jaukumo, bet iš tokio tvarkingumo irgi Marijampolės tikrai toks yra iščiustytas, bet bent iš išvykos fano perspektyvos galiu pasakyti, kad nesijauti ten jaukiai taip, nes paskum atrodo, kai prieš tą tribūną sėdi toj mažesnėje prieš tą centrinę, kur ten iš dėl to stogo tas aidas susidaro, tai aš kaip pirmą kartą tvariau, tai tokie šiurpuliai ten jau, kai Žalgiris va 3-0 parpylė Sūduvą ir ten jau 12 minutė 2-0 buvo ir ten visa aikčioje centrinė, ten seniai toks garsas pareina. Aš suprantu, ką reiškia, va ta stadionė gera akustika, tai va įdomu, kaip jūs Darius ir Girėno, nes nu, tikrai, ta prasme, atrodo, kad ne tūkstantis ar du, o kokie 7000 žmonių ten reikia. Tas, kaip parduoda aidas, toks atrodo, žinai, nuneša, tai turėkit omenyje. Gerai, o matėt Gargžduose, kur groja su gitarom kažkas? Ačiau, atidarė. Kada čia buvo? Atidarė, atidarimo rungtynės. Gerai visai, ne? Jo. Fainiai. Matai, Gargžduose daug, suprantu, veiklaus jaunimo yra labai. Nes aš fainai, nu, turiu keletą pažįstamų. Fainai, kad apjungia, va taip, žinai, atrodo, nu, tipo, futbolas čia ir kažkaip... Bet, čia mes ką kalbėjom, nu, atsimeni sezoną pabaigoj, va, pakviesk, tu per ilgą pertrauką padaryk ten jo, visų šokių akademijų kažkokį flash mobinį šokį, ateis tau, va, dar 200 tevelių, va, pakviesk kažką grot, kažkas vien dėl to ateis, tai, nu, tuose mažesnėse miestelėse, tai turi apjungti visas bendruomenės įtraukti ir daryti iš to šau, nes šalia tų vaikų dar kažko dar yra tėvai, seneliai, broliai, sesės. O tau, Arūnai, kuris stadionas jaukiausias Lietuvoje? LFF. O kuriam tai? Žaist būdavo smagiausia? LFF. Stade de France. Oho. Čia iš tų Lietuvos. Ne, ir bus Stade de France. Pas Arūną aukštesnis standartas. Nu gerai, o Lietuvoje kur smagiausia žaist būdavo? Nu, iš futbolininkų sąlygų. Aha, jo, galiu atsakyti. Viskas panašu, esmė, kur daugiausiai fanų. Nu, žiūrovų, sirgalių. Nu gerai, bet nebūdavo, kad ten kitur, pavyzdžiui, ten dušai neveikia, ten rūbinės apipelyjusios. Lietuvoje. Būdavo Nu, tu iš tų sąlygų aš, nu, pusės. Nu, aš suprantu, apie ką kalbėjau, bet nu, futbolininkas, tu galvoji, važiuojam dabar kažkur žaisti, ten dušas bus blogas. Tu ne, galvoji, bet būna tokių, kur tu, žinai, o dieve, ta maža rūbinė, ten kur subinėjom, susiglaudė, norėsim persirinkinę. Ne, aš patikėkit, tokių metų esu matęs rūbinių Kazakstane, žinokit, tai tu jūs neįsivaizduojate, ta prasme. Su pakilom ten tolėtų, kaip ant senos, ta prasme. Ir šonė dušai, ta prasme. O tu fotkį turi iš tų rūbinių gal? Ne, gaila, kad aš tai pasidariu. Yra rūbinė, ant jos tokie rankšlušiai su tais kokiais taisgi saulėlydžiais. Tokios kažkokios... Kilimai ant sieno. Ne, kilimai iškloti, aikštė baisi kilimai iškloti, ta prasme, rūbinė, tos sėdinės tokios ofiso sustatytos. Ai, fotelį, atsiprašau, tokia fotelį iš kažkas namų atnešė. Kitam kambarį įeinė stalas ir tokia yra tokia pakilė ant laiptų va čia va.
Čia tolėtai su tom dobėm. Ir šonė dušai, ta prasme. Tolėtai su dobėm, fantastika. Jo, jo, wow. Atrodo, tai... kad jie tiesiog ambairą projektuodavo. Ten tos... ne, man atrodo, kad tiesiog... Ne, ten kažkas vamsus atvežė, kažkas fotelius atvežė, kažkas kylimą, nors ten futbolas gytų išeini, ta prasme, su bucais purvinais tas kylimas, nu ten aišku, rūdus jisai, ta prasme. Tai žodžiu, gaila neturi iš vatų stadionų nuotraukų, nes sakėm, kada padarysim Arūno karjeros. Per gimtadienį, va čia turbūt albumo peržiūra, nes ten yra įdomių kadrų kaip Arūnas. Jo, galėsim čia rodyti ir komentuosim. Kažką reikia rasti. Tai ant tavo gimtadienį. Jo, ant tavo kažką rasiu tikrai. Tai kur smagiausia žaist būdavo, taip ir nebaigim. Tai LFP sakė. Aš sakau, Gurva, pavyzdžiui, fanai, man patiko, pavyzdžiui, lygiai, kai buvo Telšiuose atidarimas centrinio stadiono, mes žaidėm Taurė ar Super Taurė su Žalgiriu. Jo, daug žmonių buvo labai. Tai prasme, mes išėjom prieš 10 minučių po susirinkimo aikštę apžiūrėti, tai buvo ten, kadangi darimas buvo pilna tribūna, buvo žmonės stovėjo už vartelių, nes ne visi gavo bilietus, ta prasme, tai tu prieš 10 minučių matai pilnas tribūnas, ta prasme, Lietuvoje tokia nėra buvę. 3-4 tūkstančiai, ne? Lietuvoje, aš net nebejau, tokia nėra, net tu jūs rinkinė nuėkite, ta prasme, prieš pusę valandos, kas būna rinkinį. Kad būtų, kad būtų, kad lauktų žmonės. Ne, ne, buvo pilna tribūna, jo, kažkaip, nežinau, buvo pilna tribūna, ne tai, kad laukia, o tiesiog pilnas tribūnas jau buvo prieš 10 minučių. Rinkinė irgi ant paskutinės minutės susirenka visi ten dar. Taip. Čia gal Sūduvas paskutinis buvo toks, ne? Ten, kai žaidė Europoje. Nu, pilno, bet tokio visiškai pilno nėra buvę. Nu, sunku, Sūduvoje kažkaip ten kiek, 7, turbūt ir talpina beveik. Tai ten man Sūduvoje ta nepatinka iš kitos pusės, ta labai 5 eilių tribunėlė. O tu matei, kaip jinai atrodė pradžioje, kai tik stadioną pastatė. Buvo vienas segmentukas toksai pastatytas, nes pagal visus standartus, tu turi turėti iššiukas fanų atskirą įėjimą ir šitą taip pat tiesiog vieną tribunėlę tokią pastatė, tai tas vėliau dar atsirado. Tai va tas man tas galėjo tiesiog suolą padėti ilgą. Panašiai ir buvo. Žinok, panašiai Benediktai ir buvo. Galbūt jau vasarą žiūrovai galės išvysti A lygos rungtynes Dariaus ir Girėno stadione. Dovidas klausia. Vasarą dar veikiausiai, kad ne. Nu, be šansų. Labai, labai mažai šansų. Bet kitą vasarą jau ne? Tikrai. Ne, aš manau, kad ir šį rudenį vis tik tai dar bus futboliukas sužaista. O nežinau, matėt, Jonas Miklovas, berods krepšinio atstovas, pasipiktino, kad staiga kažkaip pasikeitė, kad apdaila bus nebe medinė, kurį įsilyja puikiai Žolino parko erdvė, bus aliumininė ar kokia. Tai aš taip iškijo ekiaus, nes ten pasipiktinės, kad ten ta pati įmonė, man atrodo, kelintas projektas, kuriam pakeičia. Galvoju, Jonai, kad tu žinotum futbolo bendruomenį giliai nusispjaut, tegul stovė tas stadionas, svarbu, ar ten aliuminio apkaltas ir medinė, tegul būna tik stogas. Ne, matai, kauniečiam tas visas Ažolino reikalas toks jautri tema, jo, labai, kaip sakyt, didžiuojasi kauniečiai Ažolinu, tai ir iš tikrųjų tas pirmas projekto planas su ta medinė apdaila, nu, tai tikrai ten buvo, nu, įspūdingai atrodo. Aš sutinku, bet... Ir dabar, kai tu vietoj to gausi tą aliuminį, nu, aišku, yra toksai šiek tiek nusivylimas, bet aš pasakysiu, kad gerai atrodo, iš tikrųjų. Ja. Vis tiek gerai atrodo. Nu, aišku, naujai atrodo, jo, tai dėl to gerai. Iš to, ką sako, aišku, Miklovas yra visiškas bullshitas. Ta prasme, tu yra konkursas, tu laimi konkursą, kur aiškiai prašyta, kas... Ir ten gerai jis kelia klausimą, tai ar gausis pigiau dabar, žinai, ar ne, taip, ar toliau, ar tie patys pinigai, žinai, pinigai, nu, tai va čia įdomu. Ne, bet esminis dar irgi klausimas, tai ar keitėsi projektas? Nu, tai ta ir tu... Nes šiaip yra techninės specifikacijos reikalavimai, kuriuos tu turi gyvendinti. Nu, tai tu nebent suderini su užsakovu, bet iš esmės tada gali skūstis tie, what the fuck, taigi pakeitėt, dabar pakeitėt, tai mes būtume irgi kitaip skaičiavę, gal mes gal mini pigiau galim. Nu, ten yra tų niuansų, bet... Gal mes galim tiesiog... Tiesiog, čia yra Kaunas ir svarbu tai stovi, tik tais, jeigu atrodys gerai, valio, šiaip kuo toliau, tuo labiau tų nuotraukų vis daugiau kelia ir jūs kėlėt, mačiau, ir savivaldybė. Tai, nu, atrodo savaitėmis jisai gražėja ir tas apšvietimo linija ir viduje. Ir dar pasakysiu, vasarą dar gal nežais nieks, bet bobų vasarą jau žais. Taip, šiaip teisingai. Ar žinai, kas yra bobų vasara? Taip. Papasakau. Bobai yra tokie vorai, man atrodo. Va, žinai, šaunuolis. Na, tai va, aš žinai, esu bet... matęs laidų. Gerai, ir dabar paskutinė tokia temelė, Dovidas, Dainius Mackevičius ir Bogdan Novickį mums serviruoja klausimą. Šiek tiek apie užsienį, ar stipriai sakate užsienio top lygas? Nu, aš tai pripažinsiu, anksčiau tikrai žiūrėdavau dar kažkiek čempionų lygą, grajus, o tada perėjau prie sekimo, šiai visas lygas flash core seku, žinau, kas daugmaž pirmojo, kas atsilieka.
ir labiau stebėdavau, nežiūrėdavau lietuvių užsienio rungtynės. Tikrai, kai Černykas su Novikov žaidė buvo Lenkijoje, tai vis laikys jungdavau jų tos ten pagrindinius grajus, kartais kitus, bet šiaip daugiau sekimas, žiūrėjimo mažai. Turbūt gal gyvenimo tempas biškai persidėlio, kai vienas buvo daugiau laiko, buvo dabar mažiau, tai Lietuvai visas dėmesys lieka. Nu, aš tai galiu pasakyti, kad visą laiką kažkaip žiūrėdavau tik čempionų lygą ir ten dažniausiai nuo play-offų jau. Bet kažkaip po čempo pasaulio, 18 metų kažkaip tada Premier lygos labai daug žiūrėjau, nes fantasy pradėjau žaist. Ir tada daug tikrai žiūrėjau, bet paskui vėl kažkaip, nu, tai dabar žiūriu tiek, kiek tenka dirbt tame. Tu komentuoji irgi. Jo, ne? Tai ir čempionų lyga ten, ar Bundesliga, tai va tiek ir matai. Tai va sėki nuolatos, kad paskui, kaip sakant, kad vis tiek būtum tam... kad jaustum tą pulsą bent šiokį tokį, ten followini bundė, žinai, Instagram'e, tai, bet kad ten žiūrėt, tai paprasčiausiai net nelabai yra kada, nes dabar ypač, kai čia sezonas startavo, šnekam apie Lietuvos šitos rungtynės visas lygų, tai tuos tiesiog pažiūri, o kad dar žiūrėt kažką, tai nelabai laiko yra. Kaip tu, Arūnai? Čempionų lyga, sakykim, tuos nuo kvalifikacijų stengiesi, pažiūrėti anksčiau dar Angliją šiek tiek, bet, nu kaip sakai, nu, tiesiog nespėjai, nes yra tų veiklų ir dabar dar, nu, kadangi podcastų reikia pasiruošti, tai pažiūri dar kartais ir A-lygą, kurių galbūt rungtynių nežiūrėtum, ta prasme, nu, neteinu aš tikrai su vienom rungtynėm iš 5 turų ir kal ir pasako jums čia, kaip viskas vyksta, ta prasme, tai tiesiog atsisėdi ir peržiūri ten minimum kėlinį, o visą laik stengiesi, kad būtų, sakykim, kokių iš 5 turų, tai 3 peržiūrėtos, o kitas dalykas dar aš turiu pasiskambinu, susižinau, ta prasme, kaip vadinu, galbūt redaktorių turiu, kurie padeda, ta prasme, tai aš informaciją susirenku ir kartais be žiūrėjimo, taip kad ir dar statistika, tai... Bet tai, užsienio nesenė, tu toks... Nu, nebėra laiko iš tikrųjų. Nu. O savo buvusių pasme... komandų nepažiūrė ten Kazachstano lygos kokios, ne? Tai dar prieš kokius, nežinau, dar prieš kokius Kazachstano, ten kur Rusija žaidžia dar anksčiau, dabar tai čia ten man cinta Rusija, ta prasme, nu, pasinys jau 2 metus mažiau tam, anksčiau dar ten kažkokia matai naujieną, nes yra dar kažkokių ten... Pažįstam visokių, ne? Dar jo, dar tu buvo, jo, bet dabar tai ten... Na, aš nežinau lentutės iš tikrųjų, kas kurta. Treniravimas atletinis, podcastas, nu, dar pažaidė, pabėgioja, toks šeima dar... Tai savo, ir kitas namė, pas mus 5 gyventojų vienas televizorius, mes neturim daug, tai ta prasme, tai tu įsivaizduoji, kad supranti... O dar o su 4 damom, tai jau, kaip sakoma, serialai paplama. Sunkiai. Taip pas mane, pavyzdžiui, irgi labai panašiai, seniau gal daugiau ir tos Premier lygos pasiekdavau, ir Ispaniją įsijungdavau pasižiūrėt. Kroatijos, ne, daug nesijungdavau. Maikė papa čia žiūrėčia. Ne, bet esmė, irgi daug kas pasikeitė, kai Viaplay pradėjau komentuoti, tai tada vis tiek komentuoji pagrinde Bundesliga, tai automatiškai, kaip ir Benediktas sakė, kad nori jaustą pultą. Pulsą. Tai jo, vis tiek daugiau to stengia stebėt. Nu, Premier lygos, aišku, vis tiek pasižiūriu ten tas įdomiausias rungtynes, Liverpool, City, Chelsea, ypatingai kai tarpusavyje žaidžia. Ir čempionų lyga, aišku, iš tų jau. Nu, aš kažkaip labiau gal čempionato žmogus, aš labai kažkaip laukiu, tai dabar irgi Europos čempionatą žiūrėjau, kiek išėjo. Ta, sakau, 2018 čempo, tai mačiau gal 50 rungtynių kokį ten, nežinau. Nu, man tai, jeigu kas apie čempus, man irgi visą laiką tas vaibas kitoks. Ir pirmą tokį savo čempą atsimenu 2 pasaulio, kur vyko Pietų Korėjų ir Japonija, ne, neklystu. Tai va ten atsimenu dar tas laiko, jos tas buvo katelį ryte, grajus rodydavo, vasarą atsikėlė, televizorius įjungi, vienas namie. Tai labai panašiai ir dabar Rusijoje irgi būdavo, kai buvo čempus, irgi dieną grajai pagrindė vykdavo. Jo, tai bet va tą atsimenu, kai vaikas tokį pirmą ten, kur Ovenas, anglus ten bėgiojo, brazilų rinktinė nesustabdamo, vokiečiai su kanu riekiančiom, žinai, prieš akį. Ir iš tikrųjų, kaip gaila, kad dabar žiemą bus čempus. Nu, vat norėjau sakyt, kad kiek iškreipsta visą vaibą vasarą, kai būna tos fanų zonos, didžiuliai ekranai, visi renkas terasose. Ir šiaip laiko daugiau iš esmės. Žiemą, vat įdomu, kaip tai paveikia. Žiemą nebus, kada. Bet čia šiaip kirs žiauriai per žiūrimumą, ta prasme, viskam, krepšiniui, viskam. Bet kokiu atveju, kad ir esam, sakykime, krepšinio tauta, bet vis tiek tokie čempionatai. Ne, čempionatai prikausto. Man taip pikta, taip liūdna, pikta, nežinau. Aš
Aš vat įdomu, ar tik užsikurs tas vaibas, nes vasarą visien visi nu gerai. Grupi ten žiūri tie, kas domis. Bet jau nuo kokio ketvirį finalio žiūri, kad ofise jau kolegė šneka apie, kad va, matai, vokiečiai šansų turi, žiūri, visi ekspertai pasidarė. Tai bet tai yra vasara, sakau, daug kas, tu išėjai į miestą, tu matai, kad visur žiūri. Pilna, ta prasme, ir šiaip ten visi... užsieniečių privažiavę, visokių atsimenu, ten visokie švedai žiūri. Žiūri bet man įdomu, ar gal kažkas padarys kokią uždarą fanų zoną kažkur žiūrėti, nes nu, visien noris į tos, nu, su žmonėm žiūrėti ant tų emocijų daugiau. Tai va, įdomu, ar užsikurs tas vaibas. Man atrodo, nebus to tokio, kad gyvensim tuo, žinai. Aš manau irgi. Nes vyks visi kiti dalykai, kurie šiaip vyksta. Tipo, vasara nevyksta, ten nei kaši, žinai. Eurolyga visiems visi žiūrės. Kaip jau paimsi, visi varys areną žiūrėti. Nu, tai toks, žinai. Planas arenai. Prieš rungtynės, po rungtynių fanų zoną. Tai gal ir padarysiu. Tai rungtynių metu. Per Kubą. Per Kubą rodos. Kaip žaidžia koks Naujoji Zelandija su Japonija, pavyzdžiui. Bet nebus, gerai, tai klausimas irgi tą patį, ką palaikysite pasaulio futbolo čempionate šių metų? Nu, aš visą laik belgus palaikydavau kažkaip, tai turbūt Team kad ir toliau belgus. Aš kažkaip irgi belgi, bet irgi labiau ne komanda vieno žaidėjas, ten De Bruyne man labiau patinka. Man visi ten patinka. O šiaip tai, aš tai toks turbūt iš tų visų, už underdogus visą laiką, kas silpnesni poroj lošia, tai už tuos. Niderlandai ir Kroatija pas mane, Anglai pas Arūną. Aš Anglai, žinai, kas man po Euro finalo, kur budulių lygį parodė fanai baisuminė, aš kažkaip visą laiką buvau pamėgau Anglus, bet nu, kažkaip mane taip atgrasė biškį palaikytą rinktinę ir po visų tų rasizmo skandalų man kažkaip, nu neskanu labai buvo, tai kažkaip Anglai pas mane iš palaikomų į nemėgstamų patapo ir nelabai. Nu ir gal nežinau, Argentina dabar po Maradonos filmų serialo pažiūrėjau, tai kažkaip tokia... Sukuria. Taip palauk, tau šitie anglų fanai blogai, o Maradona gerai? Nu, ta prasme, nu, romantizuoti tas serialas, ta prasme, seniai, nu visien yra to ikona futbolo, kaip jau pažiūrėsi. O čia palauktas Netflix'e? Ne, Amazon'e, ten 10 serijų, bet labai gerai pastatytas. O koks, bet Netflix irgi kažkoks buvo, ne? Filmas Netflix'e, man atrodo, yra tik tais. Serialas irgi serialas irgi yra. Bet čia tas pats ar ne? Aš nežinau, apie kurį jis kalba. Nemanau, kad tas pats negali dvi platformos. Netflix'e tai yra, kur jisai dirba... Palauk. Klube kažkaip. Klube, nu, jo, kažkaip... ar Argentinoje ten kažkokiam. Tai reiškia, siužetai skiriasi. Irgi pietų Amerikoje. Amazonė yra jo nuo paspalimo 10 metų. Ten yra jo, full karjera. Jo treniravimo vienas sezonas. O būdavo ta tokia laida, jinais beina, futbolo dievai tokia. Ar kaip vadindavos? Rodo per BTV gal, ar per LRytą? Gal atsimins tokia... Gal kvietė kada? Ne, bet ten apie futbolo laidų nėra. Ne, eidavo, tikrai eidavo per teliką. Mes esam laida. Eidavo per teliką, tikrai laida. Ten aš atsimenu, apie Garinčią buvo kažkia laida, apie... Ne, tai čia prieš pasaulio čempionatus gal kur būna su pažindinimi. Čia per Sport 1 leisdavo šitas laidas. Gal per Sport 1. Tai čia prieš... Atsimenu, jo. Futbolo dievai, man atrodo. Garinčia, Rudas Gulitas. Jo, atsimenu. Šiaip visai įdomios būdo. A, gerai, mėgstamiausi užsienio futbolo klubai, greitai. Aš, kas greitai, gi sakėm, nes ar tu tualetą nori. Tai neskubam. Aš nežinau, žinok. Aš vėl prisidėsiu, kad nelabai aš kažką palaikau. Šiaip iš tų turiu žvaigždutę susimetęs Borussia, Ajaxas, Neapolis. Tokios irgi gal komandos, kur nėra ten. Tai Neapolis, nes Maradona perėjo. Ne, Neapolis, filmas Netflix irgi buvo ultros. Ir šiaip, nu, man Italija apskritai kaip šalis yra... Mano kadangi sesis gyvena, aš toks turiu labai sąlyčio, man patinka visa kultūra, tai Neapolis šiaip toks miestas, visa istorija, žiūrint Italijos, ta prasme, centras, tai tie klubai, kurie nėra tokie vat, favoritai laimėti, sakykime, nu gal Borussia seniau darbo, dabar biški toj bundy tenais straglina, bet nei Realų, nei Barsų, kaip turiu vieną draugą, kuris... Va, šio laikinis fanas visiškas. Kokia to mėgiamiausia komanda? Barsa, Realas ir United. Sakau, kaip taip įmanoma? Nu, tai tiem sekas tuos, tada tiem tai tuos. Ta prasme, tai vat daug tokių fanų čia išlaikys daug. Aš kažkaip, nežinau, kai mažesnis būdavo, tai kažkaip Čelsis man patikdavo visai, Milanas patikdavo, tai ir dabar. Paskui kažkaip iššokau į tą Liverpoolio bandvagoną visą. Tai tada buvau Liverpoolio fanas ir dabar patinka, žinai, bet... Bet taip, kad ten mūščiausi krūtinė, žinai. Nuo 9-8 senį, visose grajose buvo. Nors visą laiką pagalvodau, kaip būtų fainai, žinai, vat, būtent 30 metų vienos komandos, žinai, fan. Bet kažkaip nežinau. Ne, aš tai irgi, tarkim, kad ten vadin save fanų, tai tikrai nėra, bet tiesiog simpatijos kažkokios yra šiek tiek jaučiamos. Tai va, aš irgi Borussia, Madrido Realas man
Man dar fanų turbūt dar prideda, kad Borusijos, Ajakso ja. Fanai... Tuo labiau, kai buvau ir stadione Borusijos, tai... A, jo, mačiau. Ta visa fanų, wow. O tu, Arūnai, ar turi mėgimų komandą? Ne, aš irgi vakar paminėjot, kad nu, nesu čia kažkoks fanas, nes neturiu laiko fanų. O turėjai, Arūnai, tą komandą, kuriuo norėjai žaisti? Ne. Nebuvo, ne, tai kas, ne, ne, ne? Nebuvo, aš tą prasme realiai vertinau savo galimybės ir, ir pasiektą kažkokį bendrą vidutinį lygį, nes aš supratau, ko man trūksta, tą prasme, ir aš niekada negalvojau, kad aš galiu žaisti ten Manchester, ar kad, aš žinau, man to trūksta, tą galim kompensuoti to, bet tenais nekompensuosi. Okay. Tai kai kurie dalykai, tą prasme, tu gimsi toksai, tą prasme, kai kurios tu gali, bet tu negali, tą prasme, žaisti aukštam lygį be kai kurių duomenų. Tai niekados nesvajau niekur. O... Kokybiškai vertinai, tą prasme, realistiškai... Tai gali svajoti namie atsėdęs apie Barceloną, bet ta prasme, nu... Čipsus valgyti, komentarus rašyti. Kaip ten buvo blokštės, užauginkim Lietuvą ir Ronaldo. Jo, mačiau lipduką kažkur čia, ką aš žaidžiau. Tai... tai dar turėtų būti visuose mokyklose, turbūt rajonuose vartai, tie pastatyti. Tai... Jo, tai apie komandas, tai ten... kaip pavadinkim, simpatizuoju Manchesteriu, ta Barcelona su Javi Iniesta man... Kurią Manchesteriu? Tai va būtent, kaip Europos buvo čia, ta, kaip buvau truputį dirbau, tai ir buvo klausimas, nu kada tu čia tu Anglijos fanų tapai. Tai iš dalies ir Manchesterio, kaip buvo man Rūnis, Bechemas. United. Taip, tie visi tie legendiniai futbolininkai ir nu tada, o po to atėjo toks laikas, kad tu Manchesterio žiūri ir ne, 80% pavardžių nežinai, ta prasme, o matai, kad transferus išleidžia ten po 200 milijonų. Labiau gal žaidėjus kažkokius turi mėgstam. Aš manau, bet, kad... Ja, šiaip labai dažnai dar atsirado, sakykim. Bet vienas Ronaldas užaugo Lietuvoje, Misiūnas. Ronaldas, teisingai. Vieną užauginam. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ir paskutinis klausimas, Bogdan Novicki klausia, geriausios gyvai matytos futbolo rungtynės. Aš tai šiaip išskyriau čia į dvi, Lietuvą ir užsienį, nes nu, esu vienam stadione buvęs. Tai Lietuvoje tai Žalgiris Ludogorets vienareikšmiškai, kai kuklys įkalė, tai ten šiaip pilnas stadionas progo laimėjo, ta prasme, kosmosas. O kitą šią vasarą šiaip buvom Legijos grajus su Slavijos Praha, ketvirtas etapas, siekant Legas. Ir šiaip ten jokinga daug istorija buvo, mes ten vis laik vasarą varom su draugais kažkur po Europą su kemperiu. Ir vienas draugas sako, davai, nu, pastatom, įdomiau žiūrėt, bus kofas, užlėgė 3,5, pirmas 2-2, nu, tai realiai, kas laimė, tas išeina. Nu, ir ten taip, nu, gal po 10, gal po... Ne, žodžiu, užmetėm ten po 3 eurų ir atvarom stadioną, vaibelis nerealus, tikrai Lenkijos fanai neveltų, yra, nu, vadinami top, nes ką sukuria, kaip įsitraukia centrinės tribūnos vaurą. Ir rungtynės prasė, trečią minutę Slavijos žaidėjas sugalvojo gauti raudoną kortelę. Mes sakėjau rankytėm trinam, tai aš draugeliui, Harė, dar, dar stadyk, sakau, 10-11, be šansų, sakau, kad laimės. Next thing you know, Slavija vos dviejų neįmuša, žaisdami 10. Kem 5 minutę, Slavija įmuša 1-0 laimė. Na jau tokie realistiški, okei, gal čia ir nebus tų pinigėlių, bet tada kažkaip jie persigrupavo, gal nesitikėjo Legija, kad žinai, nuo trečios minutės tau reik žaisti pirmu numeriu, nes tu nesitėm 5 gynėjus sustatė ir jie nieko nepadarė. Antram pakeitė formationą, duikalę, laimėjom, tai kelionės biudžeto pasipildėm, bet šiaip jos. Legijos stadioną tikrai dar varyčiau, nes nu ta fanų tribūna kosmosėlis, ten ta prasme, keturis būgnai skalą, visi ten užsikūrė ir kas faina, centrinėje esančio šalia irgi iš kraštų stovi žmonės, nesėdi, tik pačiam vidury sėdi, ta prasme, ir tam vipa visi kiti irgi stovi, visas skanduotis jungias, tai ta prasme tikrai, ir destinationas, kas čia, 8 valandos mašina, skrydis šis patogus, tai tikrai rekomenduočiau. Aš įsiterpsiu, Marius Bagdonas rašo, prieš mūšį Dublinę Lietuvos vairininką nustebino aikštės dydis. Ai. Čia vakar aš. Pieva didesnė. Pieva didesnė. Ne, nu tai čia yra, žinai, tie stadionų dydžiai yra skirtingi. Nėra apibriežti jie vienu, jo. Kaip ir kibartų sveikatos girdėjau, kad vienas ilgiausių, man atrodo. Nes yra tam tikros ribos, nuo kiek iki kiek gali būti plotis aikštės ir ilgis, tai labai skiriasi Lietuvoje ypatingai. A, kur didžiausias? Tai gerai, kur didžiausias? Kibartų sveikatos, sakau, 150. O mažiausias kur? Tai nežinau, gal... Tai kažkurios turbūt... Už LFF aikštutė to. Tai gerai, Petkau, tavo geriausias tai gyvai matytas. Daug nematęs gyvai rungtynės. Atsiprašau, ne ta, o prie nacionalinio Kaune, ta gardelis ten mažiausia. Aš daug nematęs rungtynių, bet man patiko. Suduva Makabi buvo geras grajus, geras vaibas, daug žmonių. Lietuvoj turbūt vienas... Bet gyvai vienas pats gyvai ten ar... Jo, ai, buvo, ne. Jo, tai ten pirmos tikrai. Turbūt ir buvo tokios gyvai rungtynės, tokios, nu, kaip sakyt, rimtesnės.
Bet šiaip jo, toks užsienio vaibas ten turėjo būti. Arūnai, tavo? Ir šiaip tos visos eilės, aš atsimenu, eilė ten, nežinau, iki... Dar turniketų nebuvo pasidarymas. Jo, ten buvo vienas įėjimas, man atrodo, tik tais ir, nu, wow. Ten... Ne, aš labai mažai, nesilankiau futbolo rungtynėse, išskyrus Lietuvos, ta prasme, po užsienio. Tai mano būtų ten gal kurbūt aš žaidžiau, ta prasme, nu jo, dvi rungtynės. Tai, kurios matytos man tada, va, kur tikrai wow, tai buvo, kai Barcelona atsilošė PSG. Mhm. Kiek 5-1? 5-1, ne, 6-1. 6-1, 5-1 būtų 4-0, ne, ne. Jo, tai va tos va, kur buvo... Čia gyvai šitas matėjai? Ką? Gyvai matėjai? Ne. Šiaip, ne. Jo, per televizorių. Tai, o sakau, aš nemačiau gyvų kitų. O kur žaidžiau man... Stade France. Stade France vienos, ta faktas, o antros, kurios, sakykim, tokios mažiau, kur, nu, turbūt, tai turbūt čia kokie 2003... Panevėžio ekranas Vilniaus Žalgiris, kai 84 minutė Panevėžyje Žalgiris vedė 3-0 ir per 6 minutės 4-3 pralašė. Okay. Yra dar, įeikite internete, yra YouTube'ai ekranas 4-3 Žalgiris. Bet kažkoks dar susūdavo yra ekrano grajus, kur irgi ištraukiamo atrodo ekranas. Kad irgi... Nu, ant tiek žinok, neįmanom, ta prasme, yra dar... Palauk, aš pamenu, žiūrėjau, kad ten... O yra dar su ekranas Vėtra, kur, man atrodo, 10 minutė 4-0 buvo, kur Lūšys, man atrodo, hetriką padarė. O gerai, Arūnai, pažiūrėjau, yra tokios rungtynės, kur atsimeni, kad, pažiūrėjau, žiūrėjai ar per teliką, ar ant suolo ir galvoji, vat, aš turėčiau būti dabar aikštį čia. Nu, tipo, kad... Ten dėl traumos, tai, pažiūrėjau, negalėjai žaisti. Tai kai raudoną gavo rungtynėse su serbais ir kitam grajai. Ai, ne, žinok, ta prasme, ne. Nes kažkas tokio nėra buvę, taip, ne? Esu visom daugumės žaidęs, nu, ant galo tenai su Ispanais sėdėjau ant suolo, kaip žaidė prieš tuos, va, kur Šernas įmušė. Mhm. 3-1, man atrodo. Ja, tos, ja. Nu, ten tu jau tokia topinė rinktinė, sakym, su Ispanais nesu žaidęs. Tai tokio, ne, žinok, visą laiką paprašiau žiūri viską. O tada su prancūzis kaip sliugiom sulošė stadiją? Ne, 0-1 Kaune 0-1, ne, turės visus po 0-1, man atrodo, neklystu. Kaune 0-1 gavom, Ribery įmušė Stade France 74 metro minutė 0-1 ir po to dar žaidėm... Su ko buvo lygiom? Su vokiečiais? Su italais lygiom sužaidėm. Su vokiečiais, ispanais, ne? Jo. Kodėl man ir prancūzis atrodo, kad mes lygiom sulošėm su jais, bet... Ne, Darius Girėno 0-1. Į dešinius vartus prasileidom ir... A, kokia atmintis. Jo, nu, tai ten kaip vieną prasileidį atsimintinę. Nu, statistika. Sakiau, pasižiūrėsiu statistiką lietuvių įmušus pirmiem, kokią statistiką. Kiek tipo grajų... Ne, sakiau, pasižiūrėsiu kitai tinklalandį. Kiek tipo, jeigu įmuša lietuviai, ar galėjau sėdėti, kad čia bent lygiasas tikrai, ar pergalė, ar tipo visgi didelė tikimybė, kad čia nieko tas įvartis nereiškia. Nes labai įdomu, šiaip lietuviai tas įmušimas mums tikrai daug ką duoda, tai pažiūrėsiu procentaliai, kokį rezultatą dažniausiai atneša. Paskutinė su San Marino statistika gerina. Nu, gerina, faktas, tai įdomu, kiek pagerino ir kiek iš tikro yra realybės. Nu, turim dar kokį klausimuksą. Nebeturim. Viskas, ne? Nebent tau dar kas nors kyla klausimų, tau gal kažkokių dar? Ne, žinau, kad jūsų be paklaust. Ne, tai apžvelgsim turbūt, kad jo, tai nu. Gal taip žiūrint šią savaitę, kas žiūrė šitą, tai sekmadienį, turėsim dar ir apžvalginę. Ir tai jau dar kartą pabarsiu, bet sakiau, šitą pradžioj pasižiūrėsiu. Unikalių žiūrovų, ten beveik 10 tūkstančių mūsų tinklalaidės. Subscriberių 20% žiūrinčių. Nu, paspauskite tą subscribe mygtuką. Mums svarbu, mūsų partneriams svarbu. Mums pinigai eina už tai. Neina, bet mums svarbu, nes tai tiek toj pačioj. Tam futbolo populiarinime svarbu, nes mums daugiau parodo YouTube'as. Važiuodamas čia pagalvojau, kaip buvo tas klausimas, kur mačiau, kodėl stadione nėra. Tai va, tam žmogus, sakym, kas žiūri. Tai aš niekada čia, kaip sakant, neraginu, bet, ta prasme, nu, va, dabar paprašė Tadas, tai jeigu žiūri 3300 sekėjų, ta prasme, tai paspaudė ir viskas, ta prasme, ką aš padariu, nu, aš paspaudžiau. Nu. Jo, ir tai prisideda, nes, nu, paprastai čia, kaip ir keli žmonės, man yra... Gali, ta prasme, visi... Ar ten visi žiūri, neužsiregistravė, ta prasme, YouTube? Ta prasme, jeigu tai paėmus iš statistikos, jeigu yra peržiūrių ten 3000, tai 25% yra žiūrėtojų, kurie yra subscriberiai. Žiūrėkit, kiti turit vis tiek po kelis akauntus. Iš visų galite pasubscribinti. Taip, ir jo, nepagailėkit. Bet šiaip visumoje, nu, man net keli žmonės rašė, pavyzdžiui, kad jiem ten netyčiai išmetė, pažiūrėjo ten vat, su spalviu,
Tada, sako, įsijungiu ir lygos apžvalgas visai kažkaip žiūrint, ta prasme, bet mūsų noras yra ne tai, kad čia save parodyt, bet populiarintą lietuvišką futbolą. Biškai save parodyt irgi. Bet, nu, tau, bet tiesiog yra tokia, tokia yra funkcija, ten toks raudonas mygtukas, taip? Taip, taip, prenumeruot. Tai pabandykit, visai nieko, šiaip malonus, va čia, malonus jausmas. Jo, jeigu nepatiks, galėsit atspaust tada. Jo, ne, jo. Nes, ne, nes paminamės. Kažką, nebūkit pasikėlę, paspaust. Kažką dar noriu pasakyti. Fanų arenui paskaitykit irgi straipsnius, tai daugiau, kaip sakoma, kuo daugiau. Vat, apalauk, kas sakė rašo tos straipsnius? Neatsakysiu, dabar man atrodo LNK sporto vedėjas. Robotas. Adomas rašo. Atrodo, negaliu atsakyti. Adomas rašo. Negaliu atsakyti. Italijoje dabar mačiau. Tai, jei, kad ir kas jis bebūtų. Ir ką, tai dėkui už klausimus. Tai palauk, tai dabar šitą, kai išleisim, jau bus išėjęs ir apžvalginis. Apžvalginis. Tai eikit žiūrėti apžvalginį. Jo, eikit apžvalginį žiūrėti. Apie rinktinės pašnekėsim. O tas mygtukas po Benedikto, jeigu žiūrit, va. Jo, dabar po Benedikto. Po manim. Tai ką, praeitas Q&A buvo žiūrimiausias kol kas šio sezono podas, tai... Panašu. Permušam. Davai, visi. Davai, pažiūrim. Gerai, ačiū vyručiai. Ačiū. Iki kitų. Ačiū visiem. Iki. Lažybos, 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 opti bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.